Naujasis Toyota CHR savaime įsikraunantis hibridas. Iki 50% važiavimo vykite vien elektros režimu. Tikrai nepaprastas naujasis Toyota CHR. Kaina nuo 23 500 eurų. Susipažinkite su RAV4 Luxury specialiu pasiūlymu, kurio kaina nuo 24 500 eurų. Jau dabar kiekvienas iš jūsų galite tapti svarbia Kauno Žalgirio komandos dalimi. Paskirkite dalį nuo sumokėto gyventojų pajamų mokesčio Žalgirio futbolo ir krepšinio klubams, nes jūsų palaikymas tiesiausias kelias ateities pergalėms. Daugiau informacijos žalgiris.lt. Top Sport. Top Sport. Žemės pagimdyta, amžių stiprybė pripildyta, žalia giria, gyvybė iš Lietuvos gelmių. Lygos žiūrovai, sveikiname su jumis iš Kauno Žalgirio futbolo akademijos stadiono ir šiandien čia startuoja jau trečiasis čempionato turas, pirmosios rungtynės centrinės turo rungtynės Kauno Žalgiris prieš Vilniaus Žalgirį. Šalia manęs Lietuvos futbolo federacijos generalinis sekretorius Edgaras Stankevičius. Sveiki, Edgarai. Tai galbūt visų pirma pakalbėkime apie Lietuvos futbolo reikalus bendraja prasme, prie futbolo prieisime kiek vėliau, tai visų pirma, kas dabar gyvyksta tame Lietuvos futbole? Pirmas dalykas, naudodamas į sprogą, norėčiau pasveikinti visą Lietuvos futbolo bendruomenę su pagaliau atsinaujinčiais čempionatais. Vakar startavo pirmos lygos pirmenybės, praėjusią savaitę startavo A lyga, moterų A lyga šią savaitę startavo, artimiausiu metu antrosios lygos pirmenybės startuos. Neužilgo turėsime ir Jėgelmeno UKP turės pradžią, šią savaitę turėjome burtus, tai iš tikrųjų sveikinu visą futbolo bendruomenę, kad pagaliau galime grįžti į normales, aišku, šiek tiek supančia tas gyvenimo vėžes, bet nieko. Tikiuosi, kad ši situacija greitų metu įsispręs ir turėsim pilnas tribūnas žiūrovų. Kitas dalykas, irgi vakar naujausias įvykis, mūsų e-sporto rinktinė laimėjo Baltijos taurę pirmą kartą lenką. Tikrai sveikinimai jiems šaunuoliai, turime ko pasidžiaugti. Pavyko gan neblogai sudalyvauti Europos čempionato atrankoje, turime iškovotą Baltijos taurę. Šiais metais tikrojo didžiojo futbolo taurės Baltijos neturėsim, tai smagu, kad bent jau e-sporto Baltijos taurę turime iškovoję. O labai kalbant apie situacija Lietuvos futbolo federacija, tai šią savaitę irgi turėjome vykdomojo komiteto posėdį, kuriame buvo daug diskusijų, buvo pristatyta naujoji vaikų ir jaunių futbolo asociacija prisistatė, salės futbolas turėjo šiokių tokių pakeitimų, varžybų nuostatai naujausiai patvirtinti, biudžeto, kaip sakoma, pristatymas, tai yra, kad tikrai ką veikti. Taip pat užsiminėte apie Lietuvos futbolo federacijos taurę, tai burtai lėmė turbūt galime pasakyti, kad na, A lygos komandos, kur ir ką ir stebime, savo pasirodymą pradeda nuo 8-0, gal plačiau truputį apie pačią visą taurės sistemą. Tai, taip kalbant, irgi netipiška taurė, dalyvauja tik 33 komandos, tai A pirmos ir antros lygos komandos, aišku, norėtųsi, kad ir mėgėjai įsijungtų ir kad ta būtų vadinama pelenės istorija, kada mėgėjai gali daryti iki finalo. Tikrai turime tokių pavyzdžių, kada iki ketvirtfinalio ar pusfinalio eina komandos iš žemesnių divizionų, tai tikrai gaila, kad jos negali įsitraukti. Apytiksliai noras buvo, kaip visą laiką, turėti 60-70 komandų, turime 33, bet suprantame dėl kokios priežasties. Taip, šią savaitę ištraukti
kiti burtai, kai kam jie galbūt pasisekė labiau, vieni iš karto be kovos pateko į tolimesnius etapus, kiti į antrąjį etapą, bet aš manau, kad laukia įdomios dvikovos tiek tarp pirmos, tiek tarp antros lygos komandų, klubų. Vėlgi turėsime legendinį ekrano vardo grįžimą, kaip sakoma, į aikštelę. Kas turbūt lygos ir galiams galbūt ir yra. Sukels sentimentus ir taip toliau, tai tikrai laukia įdomus turnyras ir laukiam, kada yra lygos klubai įsijungs, o planas yra, kad lapkričio pirmąją savaitę turėsime LFF taurės finalą. Kol kas sprendžiame, kur vykdysime šio turnyro finalą. Praėjusią savaitę teko lankytis Druskininkuose, naujajame komplekse, tai tikrai tikiuosi, kad Druskininkai yra vieni iš favoritų surengti LFF taurės finalą, nes tikrai naujas stadionas, natūralios vėjos, tikrai viskas yra aukštam lygmenyje, tai manau, kad reali galimybė turėti šiųmetinį LFF taurės finalą Druskininkuose. Taigi A lyga, kaip ir minėjome, trečiasis turas Vilniaus Žalgiris su Kauno Žalgiriu, rungtynės vyks Kaune. Praėjusiais metais Kauno Žalgiriui vilniečiams įkasti nepavyko, na, bet komandos yra pakankamai stipriai pasikeitusios, sudėtis pasikeitusios, komandos taip pat demonstruoja skirtingą futbolą. Dar turime šiek tiek laiko, Edgarai, vyko vykdomojo komiteto posėdis, ar šiuos du klubus, kurie šiandien susitiks mums už nugarų, ar kokie nors klausimai juos palėtė tiesiogiai? Tiesiogiai, kad A lygos formatas pakeistas, dėl COVID visos situacijos, aplamai visas formatas, varžybų nuostatai, priimta, kad Kauno Žalgirio ir Vilniaus Žalgirio dukterinės komandos, vadinamos C komandos, 5 žaidėjai plus vartininkas iki 19 metų, visi jie turi būti Lietuvos piliečiai, galės migruoti iš dukterinės, taip vadinamos C komandos, į B, tai irgi tai yra tam tikras palengvinimas, tas pats Panevėžys, kuris irgi turi dukterinės komandas antroje ir trečioje lygoje, tai yra, manau, kad irgi pagelbimas ir pagaliau po ilgos pertraukos, po berods 5 ar 6 metų, tada tokie klubai kaip Žalgiryje būtų ar Panevėžys turi 3 komandos po savo sistemą, tai rodo, kad tikrai ta sistema veikia ir atsiranda vis daugiau vadinamų dukterinių ir stipendinių komandų. Trumpa pertraukėlė ir po jos grįšime bei aptarsime tai, kas mūsų laukia jau visai netrukus. Top Sport. Top Sport. Žemės pagimdyta, amžių stiprybė pripildyta. Žalia giria, gyvybė iš Lietuvos gelmių. Taigi visai netrukus rungtynės tarp Kauno Žalgirio ir Vilniaus Žalgirio, jomis startuos trečiasis čempionato turas. Be Kauno Žalgirio ir Vilniaus Žalgirio dvikovos šiandien taip pat rungtynės vyks ir Panevėžyje. Ten vietos Panevėžys susitiks su Lietuvos čempione Marijampolės Sūduvana ir paskutinis turo mačas vyks Vilniuje. Ten Vilniaus Riteriai susitiks su Gargždų Banga. Edgarai, du turai jau prabėgo, na, kokie galbūt tie pirmieji įspūdžiai iš čempionato? Ir tai, galbūt pakalbėkime ir apie tai, kas buvo prieš tą karantiną ir tai, ką pamatėme pirmąją savaitę po jo. Sakykime, prieš karantiną turėjome super taurę, kur Vilniaus Žalgiris įveikė Marijampolės Sūduvą, tai parodė, kad laukia įdomus sezonas visų futbolo aistruolių. Pirmasis turas, kaip sakoma, prieš karantininis, jeigu galima taip įsireikšti, irgi nustebino savo rezultatais, nustebino, kad tas pats Kauno Žalgiris taip lengvai įveikė Vilniaus Riterių komandą, tikrai to asmeniškai nesitikėjau, laukiau atkaklesnės kovos. Ta pati Marijampolės Sūduvos, kad iškovojo pergalę, kaip ir buvo viskas laukta ir tikėtasi, tai daugiau mažiau, kaip sakoma, kažkokių ypatingų sensacijų pirmajame ture nepastebėjo par to, kad lengvai Vilniaus Riteriai pralaimėjo šitas rungtynes, kaip sakoma, o antrasis turas jau po karantininis, po ilgos pertraukos, aišku, suprantama, kad atitinkama kondicija ir taip toliau, sunku žaidėjams grįžti į pilną ritmą treniruočių, galbūt tai įtakojo, bet
nustebino savo rezultatais, iš tikrųjų nustebino iš gerosios pusės Gargždų Bangos žaidimas, kad taip ganėtinai lengvai, sakykime, pagal rezultatą žiūrint įveikė tą patį Panevėžio. Tai irgi galėčiau paminėti, kad tikrai tikėjausi iš Panevėžio atkaklesnės kovos ir po dviejų turų 0 taškų, tai yra tas įsiminė. Kitas dalykas, ką parodė, kad bus nenuspėjamas čempionatas ir galbūt tas komandų pajėgumas, ypatingai iš toj situacijai, esant tokiai situacijai, džiugins mūsų futbolo aistruolius, tas neprognozuotumas, nes Vilniaus Žalgirio pralaimėjimas tiem patiems Riteriams arba Marijampolės Sūduvos pergalė prieš Kauno Žalgirį, nes irgi buvo karantininiu laikotarpiu daug eskalacijų dėl tos pačios Marijampolės Sūduvos pajėgumo, ar spės, nespės legionieriai įsilieti tą visą, kaip sakoma, treniruočių procesą, ar spės iš vis būti registruoti paraiškoje, tai daug kas norėjo su Marijampolė susitikti jau antrajame ture, bet kaip parodė Marijampolė, turi po dviejų rungtynių 6 taškus, yra Denvaldė kol kas čempionato lyderė, o visos kitos 4 komandos su 3 taškais, tai įdomi ta kova. Dabar vėl trumpa pertraukėlė, keliaujame į reportažą, ką prieš rungtynes kalbėjo Vilniaus Žalgirio komandos saugas Mantas Kuklys. Mantai, šiandien rungtynės Kaune, oras geras, nuotaikos kovingos ir ko gero esate piktoki po praeito turo susitikimo? Ne piktoki gal, o susikaupę, gal susikoncentravę, nes vis dėlto pralaimėjome tokias rungtynės, kur manau tikrai turėjome laimėti, bet tai susiklostė taip, kad praradome 3 taškus ir šiandien, manau, bandysime reabilituotis ir pasiekti pergalę. Bet tikrai bus labai sunku. Kauno komanda iš tikrųjų yra labai gera, labai gerai organizuota, turi gerą trenerį, tai bus tikrai sunku. Taigi buvo Vilniaus Žalgirio saugas Mantas Kuklys, vienas labiausiai patyrusių komandos futbolininkų, taigi Vilniaus Žalgirio sudėtį dabar turėtumėte matyti savo ekranuose. Nuo praėjusių rungtynių su Vilniaus Riteriais ten yra nemažai pokyčių, visų pirma nėra komandoje Richlardo Emino, taip pat startinėje sudėtyje yra Modestas Vorobjovas, Higoras Vidalis, Matas Vareika. Ką šie pokyčiai sako apie Vilniaus Žalgirį ir komandos galbūt pasirengimą šiom rungtynėm? Ir jūsų paminėti pirmis du Lietuvos žaidėjai džiugina, kad jie pagaliau grįžta į startinį 11-uką. Tikrai norisi, kad tiek įmanoma daugiau jaunimo subrendusių lietuvių žaistų toj pačioj A lygoj. Tai tikrai džiugina šios korekcijos, šie pakeitimai. Aš manau, kad Vilniaus Žalgiriui tai yra labai ypatingos svarbos, kaip sakoma, rungtynės. Taip, čempionatas dar tik prasideda, bet vėlgi, jeigu taip žiūrėti iš tos statistinės pusės, jeigu Marijampolės Sūduva po 3 rungtynių turės 9 taškus ir jeigu šiandien Vilniaus Žalgiriui nepavyktų pasiekti pergalės, tai atotrūkis jau būtų ganėtinai ryškus, kaip sakoma. Tai aš manau, kad tai yra labai labai svarbi dvikova Vilniaus Žalgiriui. Aišku, Kauno Žalgiris vėliau galbūt pakalbėsim apie jų rungtynių nusiteikimą, bet Vilniaus Žalgiris turi būti maksimaliai susikaupęs. Taip, mes dar tai galime priminti mūsų žiūrovams, kad šiemet A lygos čempionatas bus vykdomas 4 ratų sistema, tai reiškia, kad komandos iš viso sužais po 20 rungtynių. Taip pat verta paminėti ir tai, kad Vilniaus Žalgirio komanda šiandien ant atsarginių žaidėjų suolo turi tik 5 futbolininkus, kurie gali pasirodyti aikštėje, plus vartininkas, tai yra 6 žaidėjas. Na ir turbūt galime dar priminti, kad yra tas pokytis, kad po karantino komandos gali turėti 5 keitimus. Ką, ar kaip galvojat, ar tai davė naudos per tą pirmąjį po karantininį? Aš manau, kad davė. Buvo, kaip sakoma, centralizuotai priimtas sprendimas visoms lygoms. Iš FIFA gavom rekomendacijas, kad tikrai yra palengvinimas klubams, atsižvelgiant visą šitą karantininę situaciją, į tai, kad žaidėjai nebus pačios geriausios, aukščiausios savo sportinės formos, tai tikrai yra teigiamas sprendimas ir aš manau, kad pasinaudo šitą, kaip sakoma, galimybę rungtynių bėgyje. O ką dar noriu ypatingai akcentuoti, tai, kad džiugina, kad pagaliau Matas Vareika yra startiniai sudėti, tai už jį labai džiugiuosi asmeniškai. Gerai, mes keliaujame vėl į trumpą pertraukėlę, joje matysite ir Kauno Žalgirio komandos saugo Grato Sirgedo mintis prieš rungtynes. Naujasis Toyota CHR savaime įsikraunantis hibridas. Iki 50% važiavimo vykite vien elektros režimu. Tikrai nepaprastas naujasis Toyota CHR. Kaina nuo 23 500 eurų. Susipažinkite su RAV4 Luxury specialiu pasiūlymu, kurio kaina nuo 24 500 eurų.
Jau dabar kiekvienas iš jūsų galite tapti svarbia Kauno Žalgirio komandos dalimi. Paskirkite dalį nuo sumokėto gyventojų pajamų mokesčio Žalgirio futbolo ir krepšinio klubams, nes jūsų palaikymas tiesiausias kelias ateities pergalėms. Daugiau informacijos žalgiris.lt. Gratai turbūt principinės rungtynės su Vilniaus Žalgiriu ir Kauno Žalgiris turi tokią nelinksmą seriją, bene 8 kartus iš eilės nepavykdavo iškovoti nei taško, ko laukia iš šių rungtynių. Laukiama iš kitokio rezultato negu ta serija. Yra keletas pasikeitimų, tiek trenerių štabe, tai manau, ten viskas jau istorija. Laukiam šiandien pergalės. Po praeitų rungtynių Marijampolėje, truputį, na, man pasirodė, kad trūko aštrumo atakoje. Ką pats apie tai galvoji? Trūko, bet padarėm išvadas ir šitose varžybose jau, manau, pasikeis šitas dalykas. Dėkui. Ačiū. Palauk dar. Taigi girdėjome ir Kauno Žalgirio komandos saugą Gratą Sirgedą. Kokį įspūdį paliko Kauno Žalgiris per tuos du pirmuosius turus? Minėjote, kad pirmajame ture stipriai nustebino, kaip vaizdas antrajame ture? Ta, ką minėjau, pirmam ture tikrai atrodė labai stipriai komandą nusteikusi, kad tas pačius turus ganėtinai lengvai, bent jau iš rezultato žiūrint ir užtikrintai. Kas mane ypatingai irgi džiugina šiomis, ne, kalbant apie Kauno Žalgirį, kad yra suformuotas jaunas pasitinkintis savimi trenerių kolektyvas, visi didžiąją dalimi yra dirbę nacionaliniai futbolo akademijoje, kaip sakoma, jau pažįstami ne vienus metus, ir aš įsivaizduoju, kad irgi tai yra vienas iš komandos formavimo esmių, kad trenerių kolektyvas yra susidirbęs, sąlyginai jaunas, bet to pačiu ir patyręs, tai įdomu bus stebėti, kokius rezultatus šiame sezone jiem pavyks parodyti, kaip pavyks nustebinti futbolo sirgalius, o antrajame ture. Taip, galbūt tikėjomės, bent jau aš asmeniškai tikėjausi lygiųjų, kai ir teko klausytis trenerio komentaro Kauno Žalgirio, jis irgi pagal žaidimą buvo verti, kaip sakoma, bent jau lygiųjų, tai vėl, jeigu būtų lygiosios, turnyrinė lentelė atrodytų kitai, bet šiandien bus labai jam sunku. Taip, jie žaidžia namuose, žaidžia ant natūralios vėjos, Žalgiris, aš skaityčiau, yra šios dienos favoritas, bet nuo to bus tik tai įdomiau. Kaip sakoma, aš manau, Vilniaus Žalgirio yra spaudimas didesnis šios rungtynės. Ekranuose dabar galite matyti ir Kauno Žalgirio komandos starto vienuoliktuką, jame taip pat yra pokyčių, turbūt esminis iš jų yra pakeistas vartininkas, pirmose dviejose turuose vartus gynė buvęs Vilniaus Žalgirio komandos atstovas Armantas Vitkauskas, šiandien jo vietą užima Deividas Mikelionis, taip pat vietoje Lino Pilibaičio aikštėje yra nuo pirmųjų minučių Benas Anisas, o vietoje Filipo Otelis ir Simonas Urbys. Kaip toks Roko Garasto pasirinkimas? Aš manau, kad yra logiška, nežinau, dėl kokių priežasčių yra pakeistas vartininkas, neteko su treneriu kalbėti, bet žiūrint į startinį komandos analitiką, tai matosi, yra patirties ir jaunų žaidėjų derinys. Aš manau, tokiai komandai kaip Kauno Žalgiriui to reikia, ypatingai smagu, kad Gratas ir Gedas Rimvydas Sadauskas žaidžia pagrindinėje sudėtyje, nėra kamuojami traumų ir tikėkimės, kad bus įdomu vyko. Taigi, rungtynės jau visai netrukus, už mūsų nugaros futbolininkai jau keliauja į aikštę. Mes į studiją grįšime trumpam aptarimui ir per pertrauką, na, o jums linkime gerų rungtynių. Naujasis Toyota CHR savaime įsikraunantis hibridas. Iki 50% važiavimo vykite vien elektros režimu. Tikrai nepaprastas naujasis Toyota CHR. Kaina nuo 23 500 eurų. Susipažinkite su RAV4 Luxury specialiu pasiūlymu, kurio kaina nuo 24 500 eurų. Jau dabar kiekvienas iš jūsų galite tapti svarbia Kauno Žalgirio komandos dalimi. Paskirkite dalį nuo sumokėto gyventojų pajamų mokesčio Žalgirio futbolo ir krepšinio klubams, nes jūsų palaikymas tiesiausias kelias ateities pergalėms. Daugiau informacijos žalgiris.lt. Top Sport. Top Sport.
Labadiena, gerbimieji futbolo žiūrovai, futbolas grįžo į Lietuvą, futbolas grįžta ir į Kauną. Šiandien A lygos trečiasis turas Kauno Žalgiris, Vilniaus Žalgiris. Taigi jau pagal komandų pavadinimus galima spėti, kad šiandien čia Kauno futbolo akademijos Kauno Žalgiris stadione vyrauja dvi spalvos. Balta ir žalia, be abejo. Rungtynės jau prasidėjo, startinės sudėtis matėte mūsų transliacijos pradžioje, šiek tiek jas ir aptarė studijos svečiai, bet aišku, dar jas priminsiu ir aš. Na ir ko laukti iš šių rungtynių, be abejo, įdomaus futbolo, apskritai kalbant apie šį stadioną ir šių komandų dvikovas jame, tai kiek teko stebėti rungtynių, ne vienos iš jų, na bent manęs asmeniškai nenuvylė, užtenka prisiminti pernai metų dramatiškas rungtynės, kurios baigėsi svečių pergalę 4-3, nors ten Vilniečiai turėjo ir vytis varžovus ir manau, kad kažkas panašaus gali laukti ir šiandien. Tuo labiau, kad komandos aktyviai pradėjo rungtynes ir dabar jau pirmasis baudos smūgis netoli Vilniečių baudos aikštelės. Kamuolys pataikė Vilniaus komandų žaidėjų į ranką ir be abejo, kaip dažniausia tokiais atvejais būna, Gratas Sirgėdas yra prie kamuolio. Epizodo pakartojimą matote, čia didelių klausimų nekilo nei vienos, nei kitos komandos žaidėjom. Ir taip, standartinė situacija, ir nors Kauno Žalgiris ne Marijampolės Sūduva, bet pavojos iš tokios situacijos irgi galima laukti. Sirgėdas prie kamuolio. Susikaupė Vilniečiai ir vartuose esantis Martinas Berkovicas perdamas link 11 metrų žymės išmuša gynės, bet kauniečiai tęsia ataką. Na ir rungtynės Kauno Žalgiris pradėjo labai aktyviai, kaip beje ir prieš tai buvusias dviejas rungtynės su Riteriais bei Marijampolės Sūduva. Tiesa, jos susiklostė skirtingai, bet ir Vilniuje, ir Marijampolė, sakyčiau, pirmas 10-15, kai kada net minučių Kauno Žalgiris stengiasi perimti iniciatyvą ir daugiau laiko praleido netgi svetimoje aikštės dalyje. Na, dabar šiek tiek pauzė ir galbūt dar priminsiu komandų sudėtis. Pradėsiu nuo Vilniečių, beje, abiejų komandų sudėtyse yra pasikeitimų, lyginant su antruoju turu, na, tai ir nenuostabu, kadangi, kaip turbūt daugelis žinote, antrajame ture abi komandos buvo priverstos patirti pralaimėjimus. Taigi, Vilniaus Žalgiris, vyriausiasis treneris Aleksejus Baga pasirinko tokią sudėtį vartuose Martinas Berkovicas, numeris 12. Ketvirtuoju numeriu žaidžia Modestas Vorobjovas, numeris 5 Donovanas Slingardas, kauniečių ataka kairiuoju kraštu, perdimas į baudos aikštelę, ten Slingardas su Benu Anisu pasistumdė, bet galų gale viskas baigėsi tuo, kad rungtynių teisėjas fiksuoja pražangą puolančiai pusiai. Numeris 10. Filipe Vidalis, numeris 11, Hugo Videmontas, numeris 13, komandos kapitonas Saulius Mikoliūnas, 15 numeriu žaidžia Ivanas Tatomirovičius, 17 numeris žaidėjas, apie kurį kalbėta buvo jau ir studijoje, Matas Vareika, šiandien jis rungtynės pradeda nuo pirmųjų minučių ir dabar vienas iš pirmųjų Vilniaus Žalgirio bandymų kažką nuveikti svetimoje aikštės pusėje, bet kauniečiai, na, bent kol kas jau apsigina. Mikoliūnas į kairę, Slingardas. Bandymas sužaisti perdėmą su komandos draugu nepavyko, čia pražanga jau kauniečiai. Taigi dar apie Žalgirio sudėtį. Atakuoja Vilniečiai, dabar gali būti aštru pavojingas smūgis ir nuo Deivido Mikelionio. Kamuolys palieka aikštę, sakyčiau, vienas tokių iš pirmų pavojingų momentų šios dienos rungtynėse.
Na, jeigu neskaitysime ten to baudos smūgio ir gan aštrus kampas buvo, bet kartais ir iš tokių aštrių kampų įkrenta įvartis. Mantas Kuklys perdamas link tolimo virto, ten vėl laimi dvikova vilniečiai, bet šį kartą kamuolį gaudo Deividas Mikelionis, bet tai tarsi ir skambutis. Toks įspėjamasis skambutis šeimininkams, kad na, gerai, aktyviai pradėjot, bet užmiršti apie gynybą be abejo negalima. Taigi dar į kelių žaidėjų nepristačiau, kurie pradėjo rungtynės Vilniaus Žalgirio startinėje sudėtyje. Tai 26-asis numeris žaidėjas su pakankamai sudėtinga tarti pavardę, be abejo kalbu apie Nemanę Liubį Savilvičių. Ir du lietuviai dar aikštės viduryje, tai numeris 33 Domantas Šimkus ir numeris 88 Mantas Kuklys. Kaip ir minėjo kolega Lukas, kad neitin gausus žaidėjo ant Vilniaus Žalgirio atsarginių žaidėjo solelio, Edvinas Gertmanas, vartininkas, Karolis Uzėla, Klemenas Bolha, Motiejus Burba, Marko Karamarko ir Gustas Jarusevičius. Na ir pažiūrėsime, ką Aleksejus Baga pasirinks. Pavyzdžiui, antro turo rungtynėse jisai atliko tik du keitimus, nors galima buvo atlikti ir penkis. Kai kas iš futbolo žiūrovų, specialistų nebuvo tuo itin patenkintas, bet vėlgi, tai yra trenerio pasirinkimas ir jo teisė rinkti žaidėjus ir rinktis, kada ir ką galima pakeisti. Vilniečiai dabar jau šeimininko aikštės pusėje, Kuklys, neblogas perdavimas ir ten matas Vareika. Kamuolį sustabdė, jo neprarado, tiesa, smūgiuoti progos Kauno Žalgirio gynėjai jam nedavė, o dabar jau pats matas ir prasižengė ten prie kraštinės linijos. Taigi yra, kaip tie, kas dėmiau seka čempionatą, tai mato, kad yra pakeitimo, aišku, šiandien galbūt tokia rečiausios yra, kalbant apie Vilniaus Žalgirį, tai be abejo gretos polime, nėra Davido Ngogo, kuris, kaip jau žinote, turbūt paskelbė, kad bent jau tokios žinios yra, kad nusprendė baigti karjerą. Gan netikėtas žingsnis, nuo po traumos dar neatsigavo ir Livio Antalis. Vakar žaidėjas treniravosi, bet atskirai nuo komandos, tai greičiausiai tai yra traumos padariniai. Šiandien jo nėra nei tarp atsarginių žaidėjų, nėra ir Enino Richardsono. Kodėl jo nėra, taip ir nepavyko išsiaiškinti, gal šiek tiek bus aiškumo per pertrauką, bet irgi ko gero, kad gali būti ir trauma. Tuo tarpu dabar atėjo eilė kauniečiams, irgi yra pasikeitimų. Yra galbūt ir ne visai tikėtų trenerio Roko Garasto pasirinkimo, bet dabar žiūrim, jie atakuoja. Kamuolys prie baudos aikštelės, Egidijus Vaitkūnas. Geras sužaidimas, futbolininkai sako, per trečią panašiais atvejais ir kampinis. Kampinis dabar šį kartą jau prie Vilniaus Žalgirio vartų, Martyną Dapkų. Matote savuose ekranuose, jis jungiasi į ataką. Ir čia 10-asis numeris. Vidalis atidirbo gynyboje. Pirmasis kampinis prie Vilniaus Žalgirio komandos vartų. Baudos aikštelė yra ir aukštesni kauniečių žaidėjai, gynėjai, Rimvydas Sadauskas pavyzdžiui. Perdavimas, šiek tiek kurioziškai, kamuolys atsitrenkia į žaidėjo pakaušį ir aišku, tokiais atvejais dažniausiai besiginančiai pusėjai pavyksta apsiginti. Pavojinga Vilniečių kontrataka kairiuoju kraštu, žiūri kam perduoti kamuolį, senelį ir dabar jau Rimvydas Sadauskas. Taigi Kauno Žalgiris. Šiandieną kauniečių vartus gina Deividas Mikelionis, numeris 22. Ketvirtuoju numeriu aikštė matome Martyną Dapkų, penktasis Rudi Nilsonas, aštuntasis komandos kapitonas Egidijus Vaitkūnas. Nemažai dalį savos karjeros praleidęs būtent Vilniaus Žalgirėje. Tai galima sakyti, kad na, šios rungtynės turi galbūt net didesnę reikšmę Egidijui, negu kad rungtynės prieš kitą varžovą.
Devintuoju numeriu šiandien nuo pirmųjų minučių aikštėje matome Simoną Urbį. Priminsiu, jis Marijampolė pasirodė aikštėje po keitimo. Dešimtasis Gratas Sirgėdas, vienuoliktasis Jurijus Bušmanas, penkioliktasis numeris Karolis Šilkaitis, aštuonioliktasis Rimvydas Sadauskas, na, šiuo žaidėjus mes jau įpratę galbūt matyti startinėse sudėtyje, devynioliktasis Emanuelis Davidas ir dvidešimt devintasis numeris Benas Anisas, kuris irgi Marijampolė pasirodė po keitimo, o šiandien šiuo jaunu žaidėjo nusprendė pasitikėti jaunas treneris Rokas Garastas nuo pat pirmųjų rungtynių minučių. Na, čia galbūt taip toks štampas pasitikėti. Vėlgi, manau, kad pasitikė kauniečių trenerių štabas ir žaidėjais, kurie yra ant atsarginių suolelio ir netgi kurie galbūt šiandien nėra paraiškoje, paprasčiausia kartais būna ir tam tikri taktiniai sumetimai. O dabar pirmoji nuošalė, kurioje atsiduria Hugo Videmontas. Taigi startinį vienuoliktuką išvardinau, galbūt irgi pasižiūrėsime, kas pas kauniečius yra per žaidė ant atsarginių žaidėjų solelio. Čia jau aišku persvara kauniečių pusė, o čia gali būti ir pirma geltona kortelė. Matas Vareika jau užsidirba. Na, tiesiog nuskina Gratą Sirgėdą. Irgi situacija pakankamai aiški ir pats Matas per daug neprieštarauja bausmei. Na, čia toks jaunatviškas. Na, iš tikrųjų, tai, sakyčiau, epizodas, kur reiktų rodyti jauniem žaidėm ir taip, futbolas emocijos, aistra, bet yra 12 minutė, matote laikrodį. Ir jau geltona kortelė tokioje lygoje vietoje. Gali būti situacija, kai matui reikės prasižengti dėl komandos ir ta kortelė gali būti antra geltona virs į raudoną. Nu, bet čia iš tos serijos kas gali, jeigu gali. Dabar atakuoja Kauno komanda, na čia turbūt bus užskaityta kaip smūgis į vartus, bet be abejo šis Grato Sirgėdo bandymas jokio pavojaus varžovų vartams nekėlė. Taigi apie kauniečių atsarginių žaidėjus Armantas Vitkauskas vartininkas, kitas vartininkas Dovydas Vilkas, Martynas Medelinskas, Filipas Otele, Simonas Paulius, Pijus Širvys, Deividas Šešplaukis, Linas Pilibaitis ir Stevenas Tiko yra ant kauniečių atsarginių žaidėjų solelio. Čia galbūt ir šiek tiek galėjo būti panašu į pražangą, bet Jurijus Bušmanas iš tikrųjų buvo statiškoje pozicijoje, stovėjo, nedarė judesių ir teisėjas žaidimo nesustabdė. Jau beveik 13 minučių praėjo šiose rungtynėse, komandos apsikeitė viena kita, galbūt ir pavojingesnė ataka, bet kol kas gal aštriausias momentas buvo tas smūgis iš aštraus kampo, kurį atliko Vidalis, bet kamuolys pataikė į Deividą Mikelionį. Gratas irgi bandymas surasti komandos draugą baudos aikštelėje buvo netikslus. Pakalbėjau apie teisėjus, apie žaidėjus, dabar turbūt atėjo eilė pristatyti ir teisėjus, juolab, kad jau viena geltona kortelė parodyta, bet aišku, jinai diskusijų per daug ir nesukėlė, tai šios dienos rungtynėms teisėjauja teisėjų brigada iš Šiaulių, Manfredas Lukienčiukas, pagrindinis teisėjas, jam padeda teisėjai asistentai Mangirdas Mirauskas ir Dainius Raudys, ketvirtasis teisėjas Mindaugas Jėtskas, kaip minėjau, visa teisėjų komanda, jei irgi galima taip pavadinti komandą, yra iš Šiaulių, rungtynių inspektorius kaunietis Gersas Žakas. Gan gražiai žaidinio Vilniaus komandos žaidėjai kamuolį, bet tas perdamas jau į priekį nebuvo toks tikslus. Žalių kamuolys. Jurijus Bušmanas. Vieną kartą jau pasižymėjęs šiame čempionate, priminsiu,
kad praeito sezono pabaigoje Jurijus Bušmanas buvo gavęs traumą, nelengva, buvo lūžusi ranka ir tuo maloniau, kad dabar jau jis ją išsigydęs vėl aikštėje ir jau spėjau pasižymėti pirmo turo rungtynėse, būtent savo mėgstamiausiu būdu, smūgiu, baudos smūgiu. Jurijus Bušmanas yra pripažintas standartinių situacijų meistras. Ir Kauno Žalgirė netgi gali būti situacijų, kai bus, na, treneriai sako apie tokią situaciją, malonus galvos skausmas, kai turi didelį pasirinkimą vieno vieto. Tai Kauno Žalgirė be abejo ir Gratas, ir Gedas, ir Jurijus Bušmanas gali labai pavojingai atlikti ir tiesioginius baudos smūgius galų gale ir kampiniai perdavimai, iš tolimesni perdavimai iš toliau skirtų baudų smūgių. Visa tai praplečia Kauno Žalgirio atakų asortimentą. Vaitkūnas, Šilkaitis, Sirgėdas, Senelė sužaista su Simonu Urbiu, kauniečiai kontroliuoja ir toliau kamuolį. Pozicinė tokia ataka, tiesa jinai gan užsitėsė ir Vilniaus Žalgirio ekipa spėja sugrįžti, o dabar Modestas Vorobjovas su Manfredu Lukienčiuku. Du žaidėjai, du žmonės futbole, kurių karjeros yra susijusios su Šiauliais, pasikalba. Na ir kol kas tik žodinis įspėjimas, gan aštriai. Modestas Vorobjovas tenėjo į kovą, buvo ir toks minimalus kontaktas, aišku, kortelės už tokį veiksmą rodyti turbūt nėra už ką, bet kita vertus įspėjimas, vėlgi tam tikrai yra prevencija, žodinis įspėjimas, kad žaidėjas gal būtų kiek atsargesnis. Minėjau, kad Kauno komanda turi persvarą, jeigu kalbam apie žmonės ant atsarginių žaidėjų suolelio, tuo tarpu bent jau kol kas garsinę persvarą tribūnose turi vilniečiai. Yra nemažas būrys Vilniaus komandos ir galių atvykusių į šias rungtynes ir bent jau rungtynių pradžioje skandavimu, skanduotėmis, šūksniais Vilniaus komandos gerbėjai buvo kur kas aktyvesni ir geriau girdimi čia Kauno stadione. Kaip žinote, yra tam tikros taisyklės, ryšimės su situacija dėl COVID-19 virusų yra leisti žiūrovams atvykti į stadionus, tačiau yra ribojamas vietų skaičius ir konkrečiai, kalbant apie šias rungtynes, gali stebėti rungtynes apie 300 žmonių, bet bilietų buvo paleista į pardavimą. Pardavimą 100. Visi jie buvo išpirkti, juokavom aišku su kolegom, kad turbūt vienas iš retų taip vadinamų soldautų Lietuvos futbole, aišku, tas skaičius gan juokingas, nu, bet yra kaip yra, reiškia, žmonės susidomėja, o kur dar 200, na, be abejo, yra abonementai, yra kvietimai, yra galų gale ir personalo dalykai, taip kad stadione tikrai yra daugiau nei kelis kartus daugiau nei 100 žiūrovų. O dabar jau panaši situacija prie Kauno Žalgirio komandos baudos aikštelės. Panašiai kaip Gratas irgi tas pačioje rungtynių pradžioje atliko baudos smūgį, dabar tokią galimybę, tokį šansą turi ir vilniečiai Mantas Kuklys prie kamuolio. Ir aišku, dabar jau maksimali besiginančių koncentracija ir ką sugalvos vilniečiai, 19 rungtynių minutė, perdavimas, Rimvydas Sadauskas, toliau Sirgėdas ir pirmąją vilniečių antpulio bangą Kauno komanda atrėmė, dabar ir pražanga atakuoja. Daug žinomų veidų čia futbolo žmonių, kaip sakoma, stadione išsilgia žmonės futbolo ir tas faktas, kad nors ir nedidelis buvo skaičius parduodamų bilietų, bet jie visi buvo išpirkti irgi apie tai byloja. Beje, šiandien Kaune tarsi ir dvigubą šventę grįžo A lyga,
ir šiais metais iš vis šį sezoną pirmą kartą Kaune vyksta A lygos rungtynės. Ir šį savaitgalį jau prasidėjo pirmos lygos pirmenybės. Vakar buvo sužaisti pirmi keturi susitikimai, tuo tarpu šiandien yra žaidžiami dar keli ir jų tarpe rungtynės Kaune, kurios prasidės 15 valandą Lietuvos futbolo federacijos treniruočių centro stadione, dar kitaip, anksčiau žinom, kaip Nacionalinės futbolo akademijos stadione ir ten Kauno Hegelmann Litavin, kurie laikomi vienais iš pretendentų netgi laimėti. Oi, kaip dabar apvaigė Domantą Šimkų, Emanuelis Davidas ir pražanga. Čia jau, aišku, irgi klausimų nėra. Vėlgi tokiais atvejais na, komandos draugai turėtų pasakyti Domantui, kad už nugaros varžovas, nes nepastebėjo elementariai varžovo, bet to neįvyko ir kamuolys atiteko Kauno komandai. Baudos smūgis iki vartų toloka, bet ką gali žinot? Martinas Berkovecas dėl visako pastato žaidėją netoli. Ir taip tiesioginis smūgis ir štai kampinis Martinas Berkovecas yra priverstas reaguoti. Nors ir atrodė, kad labai toli. Bet Gratas Sirgėdas nusprendė pabandyti laimę ir toks smūgis klastingas. Kamuolys atšoko nuo vėjos ir tokių būtent kamuolių vartininkai nelabai mėgsta. Na ir jeigu matote, ten atkreipėt dėmesį virš tvoros, dar yra viena ložė, galima ją pavadinti ir VIP ložė, tai yra garažų stogai, ant kurių įsikūrė dar keliasdešimt žiūrovų, kuriem matyt jau neliko bilietų. Ir tai ką, rodo, kad vėlgi žmonės futbolo pasiilgia ir naudojasi bet kokią progą, kad ir pažiūrėt, gal ir netokios patogios ten sąlygos stebėjimui, bet vis tiek. Mantas Kuklys. Baudos aikštelė, kažkas ten atsitiko patyrusiam komandos žaidėjai, bet laikosi už skaudomos vietos, bet pražangos nebuvo ir Egidijus Vaitkūnas ruošiasi pademonstruoti Andro Šverliukos mėgstamą elementą, toli įmesti kamuolį baudos aikštelės, Lingardas, toliau išmušamas kamuolys, Dapkus. Na, kabina tokią žvakę, paprastai jau treneriai sako, kad na, vengtų tokių dalykų, kadangi kamuolys labai ilgai kybo ore ir ir čia antra geltona kortelė. Jurijus Bušmanas. Jurijus Bušmanas, kažkas čia teigia, kad nebuvo geltonos, bet atrodo, kad na, bent išsitraukęs buvo kortelę. Patikslinsim kol kas, užsirašom, žiūrim dar epizodo pakartojimą. Vorobjovas, na, taip sakyčiau, pražanga buvo ir toks aštrus įėjimas, greitis nebuvo mažas, tai galbūt ir geltona, bet vėlgi kol kas užsirašom, patikslinsim pas teisėjus per pertrauką. Taigi, kol kas absoliuti lygybė tarp abiejų komandų. Po vieną kartą žaidėjai išvydo prieš save geltonos spalvos kortelę. Daugiai tokių mikrodvikovų susidūrimų. Aišku, niekas nenori nusileisti. Čia dabar nuošalė. Nors po nuošalės vėl įvyko toks nedidelis incidentas. Rudinilsonas Vareika. Bet tai jau įvyko po na, po tuo metu, kai buvo užfiksuota nuošalė, čia greitai labai norėjo Vilniečiai sužaisti. Pusė pirmo kėlinio praėjo. Gal pavojingų momentų ir nėra daug, bet tokia įtampa jaučiasi. Abiejų komandų žaidėjai nenori nusileisti vienas kitam. Matas Vareika labai aktyvus. Vėlgi tas aktyvumas, kaip sakoma, šiose rungtynėse turi ir kelias pusės. Na ir vėl kamera parodė vaizdą už kauniečių vartų. Tai ne tik
ne tik ant garažo stogų yra žiūrovų, bet yra žiūrovų ir už tvoros, ten iš neries pusės. Vėlgi, na aišku, patogiau tribūnose žiūrėti, bet vėlgi negaliu teisti ar kažkaip smerkti žmonių, kurie pasirinko tokį būdą, juolab, kaip minėjau, bilietai buvo išpirkti į šias rungtynes. Sirgėdas. Na, pagė, dabar jį Mantas Kuklys, bet šiek tiek padėjo savo rankomis. Ne, abiejų komandų trenerius, Aleksėjus Baga ir Rokas Garastas. Na, buvo pakankamai jauni treneriai, bet turintys jau patirties, tiesa, Baga gal tos patirties turi ir daugiau, vis tik treniruotas yra Baltarusijos futbolo flagmanas, Bate klubas. Sirgėdas. Tokie lengvi pasistumdymai, Urbys. Gal Šilkaitis neblogas, sumanimas ten jungiasi Vaitkūnas, bet reikia dabar pagirti ir Žalgirio žaidėjus. O konkrečiai Filipe Vidalį. Dar kartą proga Vaitkūnui. Pasitobulinti. Užribio įmetimo įgūdžius. Berkovecas iš karto ieško į priekį, ieško paprastesnio, galbūt, bet ir greitesnio sprendimo, bet čia Rudi Nilsonas labai lengvai susitvarko su šito kamoliu. Na ir dar viena geltona kortelė, čia parodė kelių pirštų kombinaciją, Manfredas Lukienčiukas Emanueliui Davidui ir ten aišku buvo parodyta, kad jau ne pirmą ir net ne antrą kartą vyksta kažkas tokio, kas nepatinka teisėjui, žiūrime dabar, čia dvikova, kamuolys pataikė ranką, fiksuoma ir be abejo už emocijas ir už nesutikimą, gal taip per daug emocingai išreikšta su teisėjų sprendimu. Tas buvo Urbys, atšoka kamuolys, Bušmanas prie baudos aikštelės, link tolimo virsto, ten Anisas netoliese, tačiau atrodo vilniečiai apsigina, Slingardas, galima žaisti toliau. Nors žaidėjas ant vėjos, Martynas Dabkus ten atsidūrė, dabar teisėjas stabdo rungtynes. Daug riksmų, tokiam apytuščiam stadione jie gerai girdisi. Na, ten buvo susidūrimas, bet pražangos sutikčiau su teisėju nebuvo. Kartais skaudžiai susiduria žaidėjai ir šiaip. Bet viskas ramu. Slingardas atsiprašo dar Martino Dabkaus, Bušmanas irgi prieina kol kas jokių tokių akcesų, kokių matėme, kaip kad Marijampolė antrajame rungtynių kelnie toli gražu nėra. Šlupčia Martinas, nebijoju, kad jam bus suteikta pagalba. Ir kamuolys atitenka, kaip jau įprasta tokiais atvejais, gražinamas komandai, kuri žaidimo sustabdymo metu valdė tą kamuolį. 29 minutė, 0-0. Kol kas, kaip sakoma, tokiais atvejais žaidimas, rezultatas pagal žaidimą, Saulius Mikoliūnas keičia. Na, nepavadinčiau tai ataka, paprasčiausia kamuolį laiko Vilniaus Žalgiris, o čia jau neteisus Hugo Videmontas. Na ir kol kas, sakyčiau, taip visgi tos tie pastebėjimai, kad Vilniaus Žalgirio puolimo linija
nėra kaip įprasta galinga šiandien, ko gero teisinasi. Kol kas vilniečiams sunkiai sekasi ką nors pavojingesnio sukurti. Buvo tas momentas, kuomet iš aštraus kampo prasiveržė Vidalis. Ir vėl teisėjo rankose geltona kortelė. Žiūrim, kas šį kartą jos nusipelnė. Devintasis numeris Simonas Urbys. Na, žino, taip jeigu sąžiningai nelabai nustebau. Visgi šis žaidėjas žaidžia pakankamai aštriai. Tai matėm ir Marijampolėje. Na, kovingumas yra gera savybė, bet. Bet labai dažnai, ypač jauni žaidėjai, na, neįvertina situacijos. Na ir pažiūrėkit, momentas čia. Saulius Mikoliūnas prie savo kampinio vėliavėlės. Na, jokio pavojaus Kauno Žalgiriui nėra. Šuolis, na, gal ne dviem kom, bet labai aštrus veiksmas, galintis galų gale ir traumuoti varžovą. Na ir to pasekoja, kas eilinį geltoną kortelį, beje, trečioji Kauno žalgiriečiam ir prasas kamuolys Urbys. Dabar su kamuolio, galbūt ši ataka, ką nors atneš daugiau kauniečiam, geras atmetimas, Dabkus blokuojamas smūgis. Anisas, jungiasi Vaitkūnas dešiniojų kraštų, Benas renkasi kitą tesinį, bet jam kamuolys iš po kojų išmuštas. Na ir dar tas toks savotiškas pateisinimas tų kortelių, na gal ne pateisinimas, bet priežastis, kodėl jų tiek nemažai Kauno Žalgirio žaidime, tai aš galvočiau tai, kad matyti yra tokia nuostata, susitarimas komandos, kad praradus kamuolį į priekį, pavyzdžiui, labai greitai reikia stengti susigražinti. Tai yra paspausti ir galbūt ir būna to spaudimo metu, tie tokie ne visai gal ir apgalvoti šuoliai, gal kiek ir rizikos, ir tai atsiliepia ir, aišku, ir kortelių statistikų. Dabkus. Sirgėdas. Jie turi erdvės, man atrodė, kad netgi galima dar pasimest kamuolį arčiau baudos aikštelėse, net bandyti prasmugiuot. O tolimi smūgiai tokiomis situacijomis yra gan pavojingi. Davidas. Urbės prie baudos aikštelės, sukasi į vieną kitą pusę, geras perdėmas, bet nuošaliai. Ten kamuolio stabdymo įgūdžius demonstruoja rungtynių fotografas. Jeigu neklystu, Evaldas Šemiotas. Na ir irgi šioks toks ženklas, kad kiek matau, nuošalės matote savo ekranuose. Du kartus nuošalė atsidūrė vilniečiai, kartą šeimininkai. Vėlgi savotiškas rodiklis būna, prie kurių vartų daugiau fotografų, reiškia labiau tikisi, nu, bent fotografai, kad ten bus daugiau pavojingų momentų. Tai ir tarsi toks ir iš ankstinis komandų vertinimas, tai šiandieną Kaune šie rodikliai yra apylygiai, bet atrodo, kad šiek tiek daugiau fotografų įsikūrė už Martino Berko viso ginamų vartų. Na, kol kas dėja. Nuošalė buvo užfiksuota eilinį kartą vilniečiam. Aš dar pratęsiu pradėtą mintį, kad kol kas tų progų labai padirbėti fotografam prie vienų ar kitų vartų nebuvo. Dabar neblogas perdavimas ir Simonas Urbys paskutiniu momentu iš pamato Vareikos kojų išmušė kamuolį. Kampinis. Na, toks aštrus perdamas ir jeigu nebūtų išmuštas kamuolys, Matas Vareika galėjo ir iššokti prieš Deividą Mikelionį, tarsi iš pasalų puolė Matas. Na, matote, žiūrovus, yra ir vyrų, yra ir ponių su šuniukais. Apskritai, jau ne kartą kalbėjau, gal ir pasikartosiu, bet šis stadionas atrodo, na, tikrai jaukiai gamtos apsuptie. Mantas Kuklys prie pirmo virpsto. Ir ar bus smūgis? Ne,
per daug žaidėjų žalia apranga yra baudos aikštelėje. Davidas. Davidas prieš Mikoliūną ieško kas, kam atiduot kamuolį ir atiduoda tiesiai svečių gynėjai. Na, buvo ten atsidengusių, buvo tikrai perspektyvesnių variantų, dabar jau vilniečių atsakas. Labai panašiai beje, bet skirtumas tas, kad kamuolį vis tik valdo Vilniaus komanda. Geras Manto Kuklio perdamas į dešinę, ten Videmontas baudos aikštelėje prieš Rudinilšiną, kairė koja į artimą kampą ir Davidas Mikelionis demonstruoja savo meistriškumą. Hugo Videmontas pakankamai lengvai apžaidė dabar baudos aikštelėje Rudinilšiną ir smūgis buvo į vartų plotą. Tiesa, gal ne visai toks stiprus ir gal nereikėjo visų Davido Mikelionio pastangų, bet visgi tai buvo gana pavojinga. Šuniukas pakeltas šiek tiek aukščiau, kad geriau pasižiūrėtų kampinį, kurį kelia Mantas Kuklys. Ir geras smūgis. Geras, sakykime, gal smūgis pats nebuvo labai geras. Ivanas Tatomirovičius, numeris 15. Tačiau erdė buvo sukurta, šuolis neblogas, iki vartų toloka, na, bet vis tiek buvo aplenktas savo jį dengia žaidėjas. Vėlgi, tai kitu atveju gali atnešti ir sėkmę komandai. Jurijus Bušmanas. Na, dabar vilniečiai aukštai pasitinka šeimininkus, Šilkaitės, Vareika, kamuolys taip atitenka vilniečiam. Tas spaudimas nedideliame aikštės plote atnešė šiuo aptartų momentu Vilniaus komandai sėkmę. Kuklys nusileido gan žemai, o tuo tarpu Donovanas Lingardas kaip tik pakilo. Smulki pražangėlė, Roka Garasta, matote savo ekranuose. Čia Žalgiris atrodo, kad sukūrė persvarą ir viskas baigėsi pražanga prieš Matą Vareiką. Na, Jurijus Bušmanas ir Matas Vareika šiandien gan aktyvus ir puolamuose veiksmuose, bet pastebėjau ir gan kietai žaidžia kovodami dėl kamuolio besigindami. Štai kaip ir dabar Jurijus Bušmanas. Na, pataikė į tokią gan jautrią futbolininkam vietą į kelią, bet na, laimėjai, kad atrodo nieko rimto dabar matui nėra. Ir dar vienas epizodas, kuriame galės pademonstruoti savo galimybės Mantas Kuklys, pripažintas standartinių situacijų meistras. Standartinės situacijos esant tokiam žaidimui gali turėti labai didelę reikšmę. Tai rodė beje ir rungtynė Sūduva Kauno Žalgiris. Priminsiu, tuomet vienintelį rungtynių įvartį lėmusį susitikimo nugalėtoją pelnė Povilas Leimonas po gerai pakeltų kampinio ir aišku puikaus smūgio galvą. Na, jeigu dar prakalbom apie Sūduvą, tai šiandieną dar vienos A lygos trečiojo turo rungtynės ir tos rungtynės vyks Panevėžyje, kur kol kas dar pirminybėse taškų neturintis Panevėžys žais su turnyro lyderiu Marijampolės Sūduva, kuri kol kas yra taškų nepraradusi. Bet taip jau garantuoti ir sakyti, kad na taip, Sūduva galbūt ir yra šių rungtynių favoritai, kalbu apie rungtynės Panevėžys Sūduva, bet vėlgi marijampoliečiai taip pat turi nemažai problemų susijusių su padėčia dėl viruso. Čia neteisus nemanė. Aišku, tai susiję labiausia su legionieriais, kai kurie dar nėra grįžę, kai kurie neseniai grįžę, na, bet tie, kurie grįžę, jie irgi pilnai su komanda nesitreniravo ir atvirai sakant, tas jautėsi ir matėsi rungtynėse prieš Kauno Žalgirį, bet dabar jau buvo gan perspektyvi ataka, kurią vis tik tai nepavyko išvystyti. Saulius Mikoliūnas šiandien ne taip dažnai jis jungiasi į puolimą, šį kartą tai gan perspektyvų gali būti ir pavojinga. Vėl Mikoliūnas su kamuoliu.
Videmontas, Mikoliūnas ir kairė koja, ten Matas Vareika nestipriu smūgiu pasiunčia kamuolį vartus, bet aišku, prieš tai buvo užfiksuota Mikoliūnui nuošalė. Bet nepaisant to, kad Saulius atsidūrė nuošalė, vėlgi pati kombinacija atrodė gan simpatiškai. Sužaista baudos aikštelėje Sienelė, kas tiesą sakant nebūna leidžiama itin dažnai ir neitin dažnai nepavyksta tas. Kadangi žaidėjų paprastai baudos aikštelėje būna tiršta. 40 minutė. Dapkus. Ir jis Bušmanas ten prašė kamulio, tačiau Martynas pasirinko kitą kraštą. Davidas su kamulio, Vaitkūnas. Davidas laimėjo oro dvikovą, bet prie kamulio pirmas buvo Vilniaus ekipos gynėjas. Daug dvikovų. Sirgėdas. Kamuolys Martino Berkoviso rankose. Rodinilsonas. Na, kaip tas žaidėjas moka kietai į dvikovą. Šimkus kairien. Jungiasi ten Demondas, bet aplenkė jį. Martynas Dapkus. Na, tokie epizodai, gražūs epizodai, kaip perimamas kamuolys. Po jo seka iškart kažkoks techninis brokas, netikslus perdamas ir to techninio broko, bent jau pirmajame kelnie, yra pakankamai daug abiejų komandų veiksmuose. Štai ir dabar. Gražiai Kulniuku bandė atiduoti kamuolį Jurijus Bušmanas, tačiau visa bėda, kad kamuolys prieš tai jau buvo palikęs aikštės ribas. Irgi buvo minėta prieš rungtynes studijoje, tie, kas įsijungė kiek anksčiau šią transliaciją, kad pastaruoju metu Kauno Žalgiriui nelabai sekasi žaisti su Vilniaus žalgiriečiais. Bene 8 pastarosios tarpusavio dvikovos baigėsi vilniečių pergalę. Na ir Gratas Sirgėdas sakė, kad galbūt atėjo laikas tą nelinksmą tokią seriją ir nutraukti. Kita vertus, čia galima būtų oi, koks momentas praktiškai iš nieko, galima sakyti, galėjo būti pavojinga, tačiau Hugo Videmontas, 11 numeris, nepataikė į kamuolį, taip kaip turbūt pats norėjo. Tai tęsiant apie tas serijas, tai kaip čia neprisiminsi. Oba! Oba, baba! Ir 1-0 vėlgi praktiškai iš niekur. Atsiveža patys Kauno žalgiriečiai įvartį. Hugo Videmontas, 11 numeris. O viskas prasidėjo nuo tokio, sakyčiau, neatsakingo ir nežinau, kaip ir pavadint, tokio neatsargaus elgesio su kamuoliu, kalbant apie kauniečių gynėjus, o konkrečiai Rudinilsoną savo baudos aikštelė. Nepamatė ir neįvertino to, kad čia jau matome tik paskutinę atako stadiją, bet prieš tai buvo Rudinilsono bandymas perduoti komandos draugui kamuolį, užstatytą Modesto Vorobjovo, kurį matote savo ekranuose koja, kamuolys atšoko Hugo Videmontui ir iš kelių metrų pataikyti į vartus nebuvo labai jau sunku. Taigi Kauno Žalgiris įteikė tokią prieš pertraukinę dovaną vilniečiams, kaip ir sakiau, ten vos nekilo prieš tai, prieš minutę pavojinga situacija iš niekur, o dabar dar blogiau kauniečiam krito įvartis iš niekur. Kaip bebūtų, rezultatas yra 1-0 vilniečių naudai ir aš jau norėjau pradėti apie tą seriją, bet palaukime dar, ko pasibaigs šita kauniečių ataka. Na ir aišku, psichologiškai tai turėtų būti nemažas smūgis šeimininkams.
vėlgi atrodo nieko nenusileidžiama svečiams. Žaidimas toks apylygis į vieną, į kitą pusę, kai kada net ir aktyvisni kauniečiai, tačiau štai taip krenta įvartis ir dabar jau reikia kažką galvoti ir kažką sukurti prie svetimų vartų. Na, čia Simono Urbio bandymas iš toli pasibaigė tuo, kad kamuolys lekia tiesiai Martinui Berkovicui į rankas. Taigi Vytas Gerulaitis, garsus lietuvių tenisininkas, yra ten pasakęs, kaip turėjo varžovą. Dabar aš tiksliai neprisimenu, ar Konors, ar McEnroe, prieš kurį buvo pralaimėjęs 16 kartų ir 17 kartų, 16 kartų iš eilės ir 17 kartą pavyko laimėti. Tai jis turėjo fantastišką humoro jausmą ir spaudos konferenciniai pasakė iš didžiai, dar niekas nelaimėjo prieš Vytą Gerulaitį 17 kartų iš eilės. Tai panašiai galbūt kažkada turės progą pasakyti ir Kauno Žalgirio žaidėjai, bet kol kas, kad tą seriją nutraukti, dabar jų uždavinys tapo kur kas sunkesnį. Na, aktyviausi Vilniaus Žalgirio gerbėjai girdimi dar geriau negu rungtynių pradžioje. Aišku, juos tas įmuštas įvartis įkvėpė ir sustiprino viltis, kad šiandieną iš Kauno galima grįžti su trim taškais. Aišku, dar prieš akis visas antrasis kėlinys, bet nemažą žingsnį teigiamo rezultato link vilniečiai jau padarė. Manfredas Lukienčiukas skelbia, kad pirmasis kėlinys baigėsi jisai netikėtų smūgiu į paširdžius šeimininkams, bet niekas čia kitas nekaltas, sakyčiau, patys kauniečiai prisivirė košės, patys bandys antrąjį kėlinį ją ir išsreipti. Naujasis Toyota CHR savaime įsikraunantis hibridas. Iki 50% važiavimo vykite vien elektros režimu. Tikrai nepaprastas naujasis Toyota CHR. Kaina nuo 23 500 eurų. Susipažinkite su RAV4 Luxury specialiu pasiūlymu, kurio kaina nuo 24 500 eurų. Jau dabar kiekvienas iš jūsų galite tapti svarbia Kauno Žalgirio komandos dalimi. Paskirkite dalį nuo sumokėto gyventojų pajamų mokesčio Žalgirio futbolo ir krepšinio klubams, nes jūsų palaikymas tiesiausias kelias ateities pergalėms. Daugiau informacijos žalgiris.lt. Top Sport. Top Sport. Žemės pagimdyta. Amžių stiprybė pripildyta. Žalia giria. Gyvybė iš Lietuvos gelmių. Taigi baigėsi pirmasis kėlinys rungtynėse tarp Kauno Žalgirio ir Vilniaus Žalgirio komandų. Kėlinio pabaigoje vilniečiai sugebėjo pelnyti įvartį. Edgarai, kokie įspūdžiai iš to pirmojo rungtynių kėlinio? Įspūdžiai dviejopi, sakykime, vėl Kauno Žalgiris tikrai pradžioje atrodė pirmąją rungtynių dalį, pirmojo didžiąją kėlinio dalį tikrai atrodė šiek tiek netgi geriau negu Vilniaus Žalgiris, tikrai Žalgiris nieko nenustebino, buvo
numatyto rezultato ir gaila, kad po tokios apmaudžios klaidos, kaip sakom, patys prisižaidė ir turėjo prasileisti tą vieną įvartį. Iš tikrųjų gaila, nes buvo verti, manau, kad būtų pirmasis kelnys pasibaigęs lygiosiomis ir kad antram kelniui būtų viskas įsisprendę. Tas klaidos varžovai tokie patyrė kaip Vilniaus Žalgiris ir nubaudžia. Turbūt žiūrint į Kauno Žalgirio komandą, vaizdas nuo to, ką matėme Marijampolė, visiškai kitoks. Taip, taip, ko matosi, kad orientuoti, kaip sakoma, į rezultatą, siekia pergalės, bet vėl, nu, tau neįmušiu, tu įmušiu tau, o po tokios gynėjo klaidos, nu, nedovanoti, ne tokiam lygmenį geriai, prieš tokią aukšto lygio komandą kaip Vilniaus Žalgiris. Taigi, toksai labai trumpas aptarimas, dabar keliaujame į pertrauką, jame matysite dar vieną reportažą, na, o po jo antrasis rungtynių kelinys. Praėjusiame sezone Kauno Žalgirio klube žaidęs 33 metų Dominykas Galkevičius nusprendė baigti futbolininko karjerą ir tapo Kauno Žalgirio sistemos treneriu. Pirmuoju Dominyko Galkevičiaus išbandymu taps darbas su Kauno Žalgirio B komanda pirmos lygos pirmenybėse. Po sezono dar buvau pilnas jėgų ir galvojau apie kitą sezoną. Kaip ir neplanavau pabaigti karjeros ir pakeisti savo tokio neprofesijos, bet perėti į kitą pusę, kaip sakau. Bet taip atsitiko po naujų metų, toks pasiūlymas ir reikėjo gana greitai apsvarstyti pliusus, minusus ir savo norus, savo kažkokius tai ambicijas kaip žaidėjo ir pagalvoti galbūt į ateitį ir nuspręsti tokį kelią pasirinkti, pradėti tokio kaip trenerio, kaip sakau, pirmoko kelią mokintis ir stengtis save realizuoti iki kitokiam amplua, tai tas sprendimas, aišku, iš tos pusės, kaip sakau, nebuvo taip lengva apsispręsti, nes vis tiek visą gyvenimą žaidi, norisi tų emocijų, norisi to, kas po futbolo ir tas pasiūlymas pereiti į kitą amplua buvo toksai gana netikėtas, kad baigiu žaisti futbolą. Ir, aišku, reikėjo apmastyti, reikėjo pabūti su savim, bet aš manau, kad priėmiau tokį racionalų ir logišką sprendimą. Tai daug labai po to laiko neturėjau galvoti, kas būtų, tai būtų, nes labai daug veiklos, labai viskas nauja ir visada užsiėmęs. Kiekviena diena man iššūkis yra, kaip ir jau minėjau, viskas nauja ir apskritai suprasti, suvokti, ko tu nori, kaip tai padaryti, kad jaunam žaidėjai perteikti tą visą požiūrį, profesionalumą, žinias, kurių reikia vyro futbolui. Tai tikrai nėra taip paprasta pats atėjimas atsistoti prieš visą komandą jaunų tokių žaidėjų, 17-20 metų. Tiesiog vesti jiems treniruoti jau buvo iššūkis ir, kaip ir sakau, kiekviena diena man vis naujas kažkoks tai iššūkis ir viskas nauja, bet, kaip ir minėjau, įdomu ir malonu, kad turiu tokią komandą jaunų žaidėjų, kurie nori ir aš manau, kad ima visą informaciją, gal šiai dienai ne viskas pavyksta, bet aš manau, kad ateity tikrai bus žaidėjų, kuriam iki vyrų futbolo prieis. Su Panevėžio ekrano komanda futbolininkas net 4 kartus tapo Lietuvos čempionu ir kartą buvo pripažintas geriausiu Lietuvoje žaidžiančiu futbolininku. Galkevičius neslepia. Tie metai buvo geriausi jo karjeroje. Tada įsimeni daugiau tą iškovotą čempionų titulą, kuriam didesnį indėlį į komandą įdėjai, kai daugiau rungtynių sužaidėjai, kai pavyko labiau prisidėti prie tų pergalių, tai, nežinau, 2009-2010 metai
man tokie buvo jau tokie brandesni, kai daug žaidžiau ir jaučiau tą tokį malonumą laimėti čempionatą. 2005 metais tai buvau dar labai jaunas ir pakankamai daug žaidžiau dėl tam tikrų aplinkybių, traumuotų žaidėjų. Man tai buvo labai didelė, kaip ir didelė paspirtis ir tą čempionų titulą jisai buvo toksai ir Panevėžiui svarbus, nes po daug metų tapo čempionais. Man kai jaunam žaidėjo, aš jį labai ir gerai atsimenu ir labai malonus buvo, bet kaip minėjau, tie 2009 metų, 2010 jau tas buvo toksai atspirtis, kai jauties jau brandesnis ir galėjai save realizuoti kažkur, tai bandyti užsikabinti kitam čempionate. Tai tie metai ir turbūt ir yra tokie patys sėkmingiausiai, reikšmingiausiai toj mano karjeroj, kur aš tada galvojau, kad tik tai čia yra pradžia visko, bet dabar atsisukus atgal laiką pamatai, kad tai tikrai buvo geriausi mano metai ir toliau viskas, kas vyko, tai įvairi patirtis, kuri taip pat gyvenime pravers, manau. Nedaug trūko, kad po sėkmingo etapo Lietuvoje Dominikas Galkevičius būtų persikėlęs į Belgrado Cervena Zvezda klubą, o vėliau save išbandė ir kitose šalyse. Jam yra tekę žaisti Lenkijoje, Latvijoje ir Baltarusijoje. Iš karto po apdovanojimo, atsimenu, kitą dieną teko skristi į Cervena Zvezda, kaip į peržiūrą ir, žinoma, buvo malonu tokį klubą aplankyti ir pažiūrėti, kaip ten yra, kas yra. Tiesiog, nežinau, galima tik spėlioti, jeigu tenai būčiau pasilikęs, kaip būtų toliau, bet tai tiesiog neverta to daryti, nes buvo kaip buvo. Atsidūriau Lenkijoje po, nežinau, po kelių savaičių turbūt. Tokia ir patirtis. Kas labiausiai iš tokio gal pamokančio dalyko, ką galėčiau perduoti jaunesniem, tai perimas iš Lietuvos čempionato į Lenkišką, į Lenkijos ekstraklasą, tai tenai galbūt nebuvau pasiruošęs tam, kas tenai buvo ir neįvykdžiau savo tų užsibrištų tikslų. Tai tame ir buvo įdomumas, kad pritruko galbūt kažkokio tai žinojimo ar patirties, ar tiesiog kažkokio aplinkybių, bet daug davė kaip pamokų, kaip yra perinimai kitą čempionatą, kaip aukštesniam lygi būna, tai šitą mano ir buvo turbūt aukščiausia tokia stotelė, paskui daugiau, mažiau visur buvo kreivė žemyn ir daug visokių patirčių prastesnių, bet iš to manau, kad daug išmokau. Nors per netrumpą futbolininko karjerą Dominikas Galkevičius ir neįgyvendino visų savo svajonių, savo karjerą atsimins tik iš gerosios pusės. Žaidėjai visada veda į priekį svajonės ir tų svajonių tikrai buvo nuo pat mažens. Visi turbūt svajojom žaisti pasaulio čempionate, neišimtis ir savo seneliniam žinatelis esu prižadėjęs, kad žaisiu, bet kaip žaidėjas aš to pažadą jau tikrai neišpildysiu. Kaip treneris, kaip sirgalius, ar pamatysiu tai dar savo gyvenime, tai taip pat klausimas, bet jisai išlieka ateity, neatskleistas, bet tų svajonių žinoma buvo ir svajonės ir veda į priekį, bet jeigu jos liko tik svajonėmis, tai tame irgi nėra nieko blogo, nes jeigu neturi svajonių, tada reikia susimąstyti. Aš nesigaliu, kad aš jų turėjau. Taip kaip mano zodiako ženklas yra svarstyklės, tai tokios buvo mano, tokia ir karjera buvo. Ir aš pats buvau toksai nuo linksmo ir besidžiaugiančio futbolo iki nusivylusio, depresuoto. Ir kaip sakau, kaip svarstyklės, toksai ir buvo turbūt. Ir kas buvo neigiamo ir blogo, tai manau, kad nėra ko tą atsiminti. Visada atsiminsiu tik tai gerus dalykus ir pergalės, ir džiaugsmą, ir tą futbolo, kas po futbolo, tai tik pozityvas išliks, mano atminty.
Taigi grįžtame į Kauną. Netrukus prasidės antrasis rungtynių tarp Kauno Žalgirio ir Žalgirio ir Vilniaus Žalgirio kelnys. Matote statistiką pirmo kelinio, gan apylygi statistika, tačiau pagrindinė grafa rezultato yra palankesnė, aišku, svečiam. Na, sakoma, kad kalėdos yra dovanų ir stebuklų metas, tai matyt, kauniečiai yra svetingi ir tą metą pratėsė, nes įvartį galima drąsiai sakyti, jie tiesiog padovanojo svečiams. Na, viskas prasidėjo ne taip ir blogai. Kauno komandai tiesa, pirmas pavojingesnis išpuolis buvo būtent prie jų vartų, bet tuomet nepavyko 11-ajam numeriui Hugo Videmontui pasižymėti iš aštraus kampo. Jo minutė dar ateis kiek vėliau. Čia atsakymas kauniečių. Gratos irgi do smūgis. Buvo ir daugiau bandymų smūgiuoti iš toli, bet daugiau kartų į vartus vis tik pataikė vilniečiai. Buvo čia, matėte, ir neblogas Tatomirovičiaus šuolis. O čia būtent ta dovana, apie kurią sakiau. Na, tokia situacija, kur na, valdo kamuolį gynėjas ir netgi vaikų treneriai sako, na, neduokit per vidurį, neduokit per vidurį. O tos taisyklės Rudinilsonas pabandė nesilaikyti. Ir vėlgi, gynėjas suklydo, tačiau turiu pažymėti ir Vilniaus Žalgirio žaidėjo, būtent ketvirto numerio Modesto Vorobjovo veiksmus, kovojo iki galo, kaip futbolininkai sako, paspaudė gynėją, spėjo pastatyti koją, rikošetas ir jau po to Hugo Videmontas tą dovanėlę išpakavo, išviniojo be priekaištų, iš artimo atstumo nukreipė kamuolį vartus. 1-0, koks be būtų įvartis, tai yra įvartis ir Vilniaus Žalgiris šiuo metu pirmauja. Dar kartą iš įvairių rakursų matote įvartį. Na, kauniečių reakcija turbūt pasako viską. Po įvarčio vienintelio kol kas šiandien rezultatyvaus smūgio autorius jau pasiruošęs tęsti rungtynes. Tribūnose veidų nemažai. Kai kas su kaukim, kai kas be kaukių. Aišku, rekomenduojama kaukės dėvėti, visgi dar tas virusas nėra galutinai pasitraukęs iš Lietuvos teritorijos, na, bet iš esmės jau kalbant pasauliniu mastu, Lietuva tikrai, mano nuomonė, bet čia asmeniškas, su juo susitvarkosi kol kas neblogai. Na, tikėsimės, kad viskas taip bus ir toliau. Antrasis kelnys ir jis prasideda tiesiog nokautuojančių Rudinilsono smūgiu. Aišku, čia jokios pražangos nebuvo. Paprasčiausia, kamuolys iš arti gan stipriai smūgiuotas ir pataikė į Vilniaus Žalgirio žaidėją. Čia, na, tikrai nemalonus dalykas. Ir, na, gal ir nelabai gražu taip juokauti, tačiau Rudinilsonas atsikeršijo savotiškai Hugo Videmontui, aišku, to pats nenorėdamas, nes būtent ant žemės po to smūgio į galvą ir atsidūrė Hugo Videmontas. O dabar pauzė, kol suteikiama Hugo medicinė pagalba. Ir priminsiu komandos sudėtis. Vilniaus Žalgiris, 12 numeris Martinas Berkovicas, 4 Modestas Vorobjovas. Na, vėlgi, dar kartą prisiminsiu tą epizodą. Gal Modestui ir nebus užskaitytas rezultatyvus perdavimas, bet be jo veiksmų to įvarčio Žalgiris nebūtų įmušęs. 5 Donovanas Lingardas, 10 Felipe Vidalis, 11 Hugo Videmontas, kol kas vienintelio įvarčio šiuose rungtynėse autorius. 13 numeriu žaidžia Saulius Mikoliūnas, numeris 15 Ivanas Tatomirovičius, numeris 17 Matas Vareika, irgi jau pasižymėjęs rungtynių protokole, tiesa netokia malonia proga. Ir 26 Nemanė Jubis Savlyvičius, 33 Domantas Šimkus, 88 Mantas Kuklys. Pasikeitimų Vilniaus Žalgirio ekipoje pertraukos metu nėra, o Kauno Žalgirį jau matau. Nauja žaidėja aikštėje pasirodė
Filipas Otelė. Čia pražanga prieš kauniečius. Neteisų Saulius Mikoliūnas. Jurijus Bušmanas, dabar jis tapo nukentėjusiu. Šiek tiek pasikalba, bet rungtynės tęsiasi. Taigi Kauno Žalgiris, Deividas Mikelionis, numeris 22 vartuose. Čia dabar Karolis Šilkaitis su kamuoliu į dešinę, o Tele kovoja su Slingardu, kamuolis tenka Vilniečiams. Numeris 4, Martynas Zapkus, numeris 5, Rudy Nilsonas, numeris 8, komandos kapitonas, Egidijus Vaitkūnas, 9 numeriu žaidžia Simonas Urbys, numeris 10, Gratas Sirgėdas, perima kamuolį kauniečiai, bet taip pat, galima sakyti, vėl gražina jį varžovams. Numeris 11, Jurijus Bušmanas, 15 numeriu žaidžia aikštėje Karolis Šilkaitis, numeris 18, Rimvydas Sadauskas, 21 numeris Emanuelis Davidas ir, man atrodo, vietoj pirmame kelnė žaidusio Beno Aniso, bent kol kas nematau jo aikštėje, numerio 29, antrajame pasirodė 7 numeris, Filipas Otelė. Rubinisonas. Dabar, aišku, vilniečiam turbūt nebūtina žaisti pirmoji numeriu, nors šiaip jau pagal žaidimo gal neatsakyčiau tokią filosofiją, na, bent jau Lietuvoje, tai Vilniaus Žalgiris daugumo atveju stengdavosi žaisti ir stengiasi žaisti tuo vadinamoju pirmoju numeriu. Turėti iniciatyvą, valdyti daugiau laiko kamuolį. Aišku, pastaraisiais metais čempionų titulą iš vilniečių paveržė Marijampolės Sūduvos futbolininkai, įnešė korekcijų ir šią prasme. Buvo rungtynių, kur ypač Marijampolė, kur ir Žalgiris taip rimdavosi kitokią taktiką. Gratas irgi, bet geras perdavimas į kairę, kairiuo kraštu vyksta kauniečio ataka, perdavimas, na ir baudos aikštelės, smūgis rikošetas, kamuolys skrė už galinės linijos, 21 numeris Emanuelis Davidas, jis mūsų ekranuose susistabdė kamuolį, graži buvo iš tikrųjų Kauno Žalgirio ataka, geras perdavimas su pirma Gratos irgi do Jurijui Bušmanui, po to neblogas ir atakos tiesinys, bet rikošetas nuoginėjo ir viskas, ką pavyko išspausti iš šios atakos, yra kampinis. Prie kamulio Gratas irgi dės. Manfredas Lukienčiukas. Stabdo žaidimą, matė ten kažkokį besimesgantį konfliktą, galbūt baudos aikšteliai, perspėjimai tiek Poliai, tiek Filipui Otelė. Ir dar kartą Sirgėdas kelia kamuolį, geras perdavimas irgi traukia. Martinas Berkovicas traukia gelbsti savo vartus po Filipo Otelės smūgio. Ir taip įdomiai, nežinau, kas ten atsitiko Vilniaus Žalgirio gynybai, nes Otelė netgi smūgiavo nepašokęs, taip, visiškai paliktas ir jeigu dabar būtų įmuštas įvartis, tai nemažo sąžinės graužatį galėtų jausti nemanė Liubis Avilvičius. Galimybę Kauno Žalgiris ir neblogą galimybę išlyginti rezultatą turėjo. Po standartinės situacijos, bet ta galimybė ir liko tik galimybė. Kol kas rezultatas nesikeičia. Koliūnas šį kartą praranda kamuolį, Urbys perima jį, perdavimas smūgis, nepataiko Karolis Šilkaitis į kamuolį.
Ir kamuolys net nekerta baudos aikštelės linijos, nekalbant jau apie pataikymą į vartus. Bet aktyvus Kauno Žalgirio spaudimas, Vaitkūnas į dešinę, ten Davidas Dapkus. Na, tiesiog bando suorganizuoti kažką iš turmą. Kauno žalgiriečiai ir pastaruoju metu jiem pavyksta išprovokuoti varžovų klaidas ir pavyksta sukurti įtampą prie Vilniaus Žalgirio vartų. O dar tik tai antro kėlinio pradžia. 53 minutė. Martinas Berkovicas. Na, vieną kartą jau šiandieną išgelbėjo komandą, būtent po Otelio smūgio. Davidas, gerai, svarko su kamuolį, kerta ten, Gratas ir Gidas baudos aikštelė, čia kritimas per daug ryškus ir per daug teatrališkas, kad būtų skirtas 11 metrų baudinys, aišku, ten buvo dvikova, buvo kontaktas su Nemanija, bet viskas taisyklių rėmose, toks vyriškas pasistumdymas. Priminsiu ir teisėjus šios dienos rungtynių. Mangirdas Lukinčiukas, Mangirdas Mirauskas, Dainius Raudys. Mangirdas aikštės teisėjas, Mangirdas ir Dainius jo asistentai. Ketvirtasis teisėjas Mindaugas Jackus, inspektorius Gertas Žakas. Na ir apie teisėjus šios dienos rungtynių, tai kol kas galiu pasakyti tik tą frazę, jų beveik nesimatė. Na, buvo matomi galbūt labiau tose epizoduose, kai buvo parodytos geltonos kortelės, jų iš viso per pirmąjį kėlinį išvydome 4, bet visos tos kortelės, sakyčiau, buvo pelnytos ir netgi iš prasižengusių komandos, iš prasižengusių žaidėjų, ar tai komandų personalo pusės, kažkokių didelių reakcijų nebuvo. Na, viena galbūt kortelė, kuri parodyta buvo Emanueliui Davidui, buvo būtent už pastovę reakciją į teisėjos sprendimus, perdėtai emocijoje. Sadauskas. Dešinė. Ten su kamuoliu Otelė prieš Lingardą. Otelė laimėjo tokias lenktynes. Ir ataka tęsiasi, dar kartą Filipas Sotelė kamulio neliečia, tačiau na, buvo per arti kamulio ir aišku, tas jo buvimas, tie jo manevrai įtakojo žaidimą, tokiu atveju nuošalė yra fiksuojama. Vilniaus Žalgiriečiam dabar ko gero palanku būtų kiek numušti rungtynių tempą. Nusiraminti, gal ne tiek patiem nusiraminti, jie pakankamai ir patys ramus yra, bet na, ta žaidėjų varžovų žaidėjo energija praminti. Na, čia vėl epizodas, kur nedaug trūko, kad Rudinilsinas būtų vėl kampinį pasidaręs prie savo vartų. Na, turi šis žaidėjas be abejo ir gerų savybių, jeigu jo neturėtų, tai jis turbūt nežaistų Kauno Žalgirio pagrinde, galų gale nebūtų ir savo šalies nacionalinės rinktinės narys, bet turi ir tokių savybių, kur jam kenkia kaip žaidėjai. Visų pirma, yra pakankamai karštas. Sakyčiau dažnokai nesusivaldantis ir jeigu kas stebėjo antro turo rungtynės su Sūduva, tose rungtynėse, na, teisėjo veiksmus nemėgsiu aptarinėti, bet jeigu taip jau sąžininkai, tai man atrodo, kad tose rungtynėse Rudinilsinas nusipelnė raudonos kortelės, gal net ir ne vieną kartą, bet jos nebuvo parodyta. Vėlgi, žvelgiant į šių rungtynių prizmę, tai toks liūdnas humoras, bet galbūt Kauno Žalgiriui būtų ir geriau, kad būtų gavęs raudoną. Šiandien įvartis į savo vartus pralesęs irgi po grūdos Rudinilsino klaidos. Nėra ką čia slėpti.
Bet vėlgi, kaip pasikartosiu, būna epizodų, kuomet ypač reikalinga tokia kieta vyriška kova, kai Rudy Nilsonas sužaidžia gerai. Kamuolys tenka Vilniečiams. Vilniečiams ir dar viena kortelė. Rimvidui Sadauskui, jeigu neklystu. Na, šiek tiek užsikalbėjau ir gal ir operatoriai. Taip, 18 numeris Rimvidas Sadauskas yra nubaustas geltona kortelė. Na ir tai yra ketvirtoji geltona kortelė Kauno Žalgirio gretose. Vilniaus Žalgirio komandoje tokios nuobaudos sulaukė kol kas Matas Vareika. Modestas Vorobjovas dabar gal neįtin sėkmingai bandė perduoti kamuolį Vareikai. Rudy Nilsonas iššoko. Kamuolys lieka Vilniečių kontrolė. Gražiai išžaistas kamuolys. Ir labai pavojinga situacija, nuošalė, bet būdama žiūrovų ir netgi ne Vilniaus Žalgirio galbūt gerbėjų, aš vis tiek papločiau šitą gražią kombinaciją. Buvo vėl ne pirmą kartą, beje, bando sužaisti ir gan sėkmingai tokį trumpą perdimą netgi baudos aikštelėje. Viskas čia baigėsi tuo, kad buvo išfiksuota nuošalė Matui Vareikai, o dar, aišku, vėlgi žaidimo epizodas Deividui Mikelioniui. Kamuolys pataikė į veidą, irgi nelabai malonu, nu, bet tai žaidimo dalis. Niekur nuo to nedingsi. Jeigu sakiau, kad Vilniaus žalgiriečiam dabar būtų paranku galbūt sumažinti rungtynių tempą, tai, aišku, Kauno Žalgirio atvirkščiai. Reikia stengtis visų pirma kuo greičiau išlyginti rezultatą, o po to galbūt siekti kuo nors daugiau. Sadauskas. Dešiniame krašte Otelė. Vaitkūnas. Gratui Sirgėdui. Pastarasis nusileido kiek žemiau. Arčiau gynėjų. Rudy Nilsonas ilgas perdavimas link Filipo Otelė, bet ten kamulio kelyje atsidūrė Donovanas Lingardas. Gražiai sužaidžia Vidalės su Videmontu. Otelė. Vienas tarp trijų. Na, toks perdavimas tai tiesiog dovanėlė varžovų gynėjams. Ir dar vienas gražus Vitalio reidas. Čia jau be ceremonijų. Greuna Videmontą Egidijus Vaitkūnas ir vėl tokia pražanga, net nežinau, kaip tiksliai ją pavadinti. Sakyčiau, vėl netoli geltonos kortelės. Dar kartą pažiūrėjom. Na, taip, ten gal į kamulį žaidė Egidijus Vaitkūnas, bet vėlgi polėjo meistriškumas, gudrumas, galima ir taip pavadinti, laiku užstatyti koją ir vietoj kamulio Egidijus Vaitkūnas šienauja varžovo koją. Tata Mirovičius. Kelionis. Manau, kad bus dar keitimų kauniečių gretose, galbūt ir vilniečiam ateis laikas. Priminsiu atsarginius žaidėjus, kurie dar yra ant solelio ir nepasirodė aikštėje. Tai Vilniaus komandai būtų Edvinas Gertmanas vartininkas, Karolis Uzela, Klemenas Bolga, Motiejus Burba, Marko Karamarko ir Gustas Jarusevičius. Tuo tarpu kauniečių gretose vieną keitimą jau pamatėme. Filipas Otelė žengė aikštę vietoj Beno Aniso. O dar, kaip sakoma, atsarginių žaidėjų apkaboje yra Armantas Vitkauskas, Dovydas Vilkas, tai yra du vartininkai. Martynas Medelinskas nesiniai papildęs Kauno Žalgirio gretas. Simonas Paulius, Pijus Širvys, Deividas Šešplaukis, Linas Pilibaitės ir Stevenas Tiko.
Paimtas kamuolys, Urbys. Na, perdavimas toks. Tiesiog perdavimas, kuris paverčia niekais visas partnerių pastangas. Ir vėl viską tenka daryti iš naujo. Otelė. Vėl pretenzijos perdavimų kokybei. Atrodo aikštė kaip ir neblogos kokybės, tačiau tas toks perdavimų broko procentas, sakyčiau, kažkiek stemina ir glumina. Rokas Garastas pasistengė, kad jo auklėtiniai kuo greičiau įvestų kamuolį į žaidimą. Sadauskas. Davkus. Rudy Nilsonas. Pakilęs gan aukštai Egidijus Vaitkūnas. Dabar jis gauna kamuolį. Otelė. Vaitkūnas. Otelė prieš Lingardą. Vaitkūnas jungiasi, bet labai laiku. Liubis Savilyčius įsijungia į dvikovą. Sadauskas. Na, atgal vėlgi. Manau, kad buvo galima sužaisti raštriau. Pirminsiu, kad kauniečiai visgi atsilieka. 1-0 po nelaimingo jiem epizodo pirmo kėlinio pabaigoje. Dabar kamuolys Martino Berkovico rankos. Abi komandos iki šio turo rikiuosi greta turnyrinė lentelė. Na, kartu su Riteriais ir su Gargždų Banga. Visos šios mano minėtos ekipos turi po 3 taškus. Keitimas Vilniečių ekipoje. Marko Karamarko, 31 numeris, žengia į aikštę, o keičia jis ne ką kitą, o Matą Vareiką. Numeris 17, pasižymėti Matui šiandien nepavyko, vėlgi aktyvumo iš šio žaidėjo netimsi. Buvo aktyvus, netgi gal per daug net kartais kovingai nusiteikęs, ta byloja ir gauta geltona kortelė. Nu, čia iliustracija apie frazę dėl perdavimų kokybės. Sirgėdas. Vėl tikėtasi, gal tai ten bėgs Bušmanas. Šilkaitis. Sutinka jį Mantas Kuklys. Greta ir Vidalis. Manolis Davidas čia link Vaitkūno, bet pirmas nemanė ir toliau jau laisvųjų imtinių elementai, bet viskas tvarkoj, paduoda žaidėjai vienas kitam ranką. Dar kartą pasižiūrėkim, čia toks jau epizodas, kuris gal šypsena šiek tiek sukelė. Na ir fotografas buvo netoli vietos, kur galėjo ant jo ir nukristi abudu žaidėjai. Pusė kėlinio Žalgiris atsilaikė, na, nepavadinčiau, kad čia buvo kažkoks turmas. Antro kėlinio pradžioje buvo keli pavojingi momentai į tampą. Vilniečių baudos aikštelėje buvo ir tas smūgis galva po kampinio, po kurio jau turėjo Martinas Berkovicas gelbėti savo komandą, bet toliau Vilniečiai, sakyčiau, išlygino žaidimą ir pastaruoju metu nieko kažko pavojingo ir įsimintino Kauno Žalgiriui sukurti nepavyksta. Na ir be abejo, ko gero ateis laikas permainom. Abi komandos atliko kol kas po vieną keitimą. Vorobjovas mūsų ekranuose. Priminsiu, žaidėjas, kuris suvaidino labai didelę ir galbūt net lemiamą vaidmenį epizode, kuris pasibaigė Vilniaus Žalgirio įvarčiu. Perėmė kamuolį Vilniaus komanda. Videmontas į dešinę. Ir kamuolys šeimininkų dispozicijoje bus.
Marko Karamarko ten skėšia rankomis. Emanuelis Davidas. Na ir vėl, iki pirmo varžovo. Kovos daug, bėgiojimo daug, kokybės vis tik tai pasigendu. Nutelė. Ir dar vienas keitimas Kauno Žalgirio gretose. Linas Pilipaitis žengė į aikštę, keičia jisai Simoną Urbį. Turbūt Rokas Garastas nusprendė, kad tokiu momentu pravers Lino Pilipaičio turima patirtis. Na, bet kaip bus, pamatys. Bet kuriuo atveju, turbūt tie, kas žaidžia futbolą, sutik su manim, gintis yra šiek tiek lengviau nei pulti. Nes tu turi griauti, o puolant kurti. Na, dar vienas netikslus perdamas, vėl kamuolys baudos aikštelė. Davidas Mikelionis vėl turi gelbėti savo komandos vartus. Ir esu priverstas kartuoti žodelį vėl, nes netikslų perdamą atliko tas pats žmogus, kuris suklydo ir pirmo kėlinio pabaigoje. Aišku, čia nebuvo tokia grubi klaida, bet vėlgi atsilaisino zoną ir smūgis buvo gan neblogas. Jeigu dar kamuolys lėktų, smūgiavo beje, tas pats įvartį jau pelnės Hugo Videmontas, jeigu kamuolys būtų lėkęs dar ir šiek tiek į šoną, o ne virš Davido Mikelionio galvos, tuomet Kauno Žalgiriui būtų kilusi problema dar rimtesnė. Vorobjovas. Į dešinę. Tolimo virpsto, Tatomirovičius kamuolį pasiekė, tik tai numesti tiksliai komandos draugui jau nepavyko. 70 minutė, 1-0, kol kas rezultatas, kuris buvo užfiksuotas po pirmo kėlinio, nepasikeitė. Ir matote statistiką smūgiai į vartų plotą, ką aš jau ir buvau sakęs, ten taip dar betikslių skaičių, bet tokia nuojauta buvo, kad daugiau smūgiavo ir pataikė vartus Žalgiris. Ir tie smūgiai, tiesą sakant, ir buvo pavojingesni, kad ir šitas momentas paskutinis čia jau ir šiek tiek sėkmė ir Davido Mikelionio meistriškumas lėmė, kad rezultatas nepasikeitė. Marko Karamarko. Šį kartą jam fiksuojama pražanga. Rudy Nilsonas. Šilkaitis. Vaitkūnas rado dabar pojungoj pozicijoje gratą Sirgėtą, tačiau pastarasis turbūt ir pats nelabai patenkintas šitokiu perdavimu, nes Marko Berkovisas gan lengvai kamulį sugavo, čia jau atėjo eilė Hugo Videmontui. Puikiai valdo kamulį Hugo, baudos aikštelė prieš Rimvydas Sadauskas, galų gale gynėjui pavyksta, gal kiek ir per ilgai. Demonstravo savo kamulio valdymo techniką Hugo, bet vėl Vilniaus Žalgiris perima kamulį Karamarko. Sukinėsi netoli baudos aikštelės, Vorobjovas, Kuklys, Videmontas, Slingardas, ten du net vilniečiai kirto pro nugarą, gal ir nesusikalbėjimas, o Hugo Videmontas dar kartą priverčia demonstruoti savo šoklumą. Davidą Mikelionį, štai vėl toks klastingas smūgis, pjautas, na ir vėl viskas kilo po prarastų kamuolių savo aikštės pusėje, jau kalbant iš Kauno Žalgirio pusės. Nu, Mikelionės progos pašokinėti šiandien tikrai turi.
taiklis. Čia jau štai toks sumanimas, beje, panašus, kaip kartais būna salės futbole, toks aukštas kamuolys ir smūgis iš oro. Kągi, turi teisę ir įgyvenimą ir toks kampinio variantas, dar vienas kampinis iš kitos pusės ir Žalgiris atrodo perima netgi ir iniciatyvą, kalbu apie Vilniaus Žalgirį. Ne tai, kad nors kaip ir kauniečiai turėtų būti aktyvesni ir siekti išlyginti rezultatą, bet pastarosiomis minutėmis visas žaidimas vyksta šeimininko aikštės pusėje. Matėme ir pavojingus Hugo Videmonto smūgius ir kitus aštrius Vilniaus komandos veiksmus, o dabar dar vienas kampinis, Mantas Kuklys link tolimo virsto, Tatomirovičius jau beje ne pirmą kartą, Ivanas Tatomirovičius laimė aukštus kamuolius, Šimkus. Nu, kauniečiam dabar pastaruoju metu net nepavyksta, kaip sakoma, užsikabinti. Už kamuolio 6-4 kampinių statistika, taip pat, nors ir nedidelė, bet vis tiek persvara yra vilniečių tarpe. Pagaliau, Sadauskas perėmė kamuolį kartu su Egidijum Vaitkūnu, Šilkaitis ir Gedui, pavojinga galėtų būti, o tele, bet Saulius Mikoliūnas situaciją suvaldo. Tiesa, kamuolys ir toliau lieka pas šeimininkus. Rudininsonas. Dapkus. Na, tokių perdavimų, kaip pamatai, tai kažkaip ir komentarų nelabai gali pasakyti. Būna tokia frazė, numesti kaip šuniui kaulą. Na, bet tikėsimės, kai jau futbolininkai labiau įsitrauks į tą žaidimo, treniruočių režimą, tokių epizodų matysime kur kas rečio. Vėl Martynas dar su kamuoliu. Bandė su paaštinti situaciją. Štai šitas perdimas, nors jis ir nebuvo tikslus, bet vėlgi, bet nors buvo suprantamas ir aiškus dabar Pilibaitis. Baudos aikštelėje nesuvaldė kamuolio Bušmanas. Vėlgi, dar vienas momentas, ką norėčiau atkreipti dėmesį, tai kad nors, kaip ir sakiau, aikštė ir atrodo neblogai, tačiau ji iš esmės nėra labai jau tokia lygi kaip stalo. Na, čia dar viena dovanėlė, aišku, mažesnio formato, mažesnės gal reikšmės, bet kampinis, septintasis kampinis prie Kauno Žalgirio vartų. Na, pastarosiomis minutėmis kažkaip nesikliuoja kauniečių žaidimas ir netgi, taip žiūrint į žaidėjus, asmeniškai man atrodo, kad tikiuosi, kad aš klystu, bet asmeniškai man atrodo, kad trūksta šiek tiek galbūt ir aistros ir tokio tikėjimo. Čia toks epizodas gan įdomesnis su Mantu Kukliu. Irgi turbūt aktorinio meistriškumo pamokėlę pravedė Mantas. Šalia buvo ir ketvirtas teisėjas Mindaugas Jackus. Dabar kampinis prie kauniečių vartų. Visa Kauno ekipa savo baudos aikštelėje. Linas Pilibaitis pasiekė kamuolį. Dabar bus leista atlikti keitimą. Na, matyt, vėl ten nepastebėjau, kas įvyko, bet gali būti, kad dar keitimas. Na, pažiūrėsim, gerai, tai vis tiek pamatysim žaidėjus aikštėje. Filipas Otele su kamuoliu, golingių tiesiai prieš Slingardą, Otele ir Donovanas palieka kamuolį. Toliau jau netikslus dar vienas kauniečių saugų perdėmas, sumanimas gal ir neblogas, bet kokybės pasikartosiu, tikrai perdėmuose trūksta. Kita vertus suprantama, kad aštinant situaciją, atliekant perdimus į priekį, to broko būna daugiau. Davidas. Pavyko dabar Kauno komandos žaidėjams įsitvirtinti varžovų aikštės pusėje. Dapkus. O
kortele, bandėme sužaisti vienu lietimu, netikslus. Čia aikštės viduryje keli nukritę žmonės ir dar viena kortelė. Ir kas čia yra, taip, antra geltona kortelė Rimvydui Sadauskui, kuri automatiškai virsta raudona. Tikrai nepavadinčiau Rimvydo Sadausko pačiu grubiausiu žaidėju ir šiaip, ir šios dienos rungtynėse, bet tas didelis kortelių skaičius, tai yra vėlgi mano nuomonė tam tikras signalas ir trenerių kolektyvui, nes, na, paprasčiausia, viena, kita kortelė ir taip gaunasi. Čia, na, nebuvo labai grubu, bet buvo ranka sulaikyta žaidėja. Felipe Vidalis ir čia būtent tas variantas, apie kurį aš gal ir šnekėjau, prisimindamas tą Mato Vareikos pražangą pirmame kelnie. Aišku, Matui pasisekė, jis pakeistas ir jau negaus antros geltonos kortelės, nepasisekė šį kartą varžovams, bet nu, esmė matyt tą pati, nu, suprantate. Dabar Kauno Žalgiriui tai mažiausiai reikėjo tokio dalyko, kad likt mažumoje. Ir 0-1 rezultatas ir liko iki antro kelnio pabaigos. Nu, vos 12 minučių ir tiek, kiek pridės teisės. Ir čia štai taip, kapti ir lieki dešimtie. Dabar jau reikės rizikuoti, reikės žaisti vabanką. Geltuna kortelė dabar ir Vilniaus Žalgiriečiam 14 numeris. Karolis Uzėla pasirodęs aikštėje. Matyt, ten buvo tas epizodas, apie kurį sakiau, kur nemačiau, ką pakeitė, bet ko gero, kad man tą turbūt ir kuklį ir pakeitė. Geltona kortelė Uzėla, bet čia yra kita situacija. Čia, taip, geltona be jokių abejonių, tačiau čia yra buvo kilęs pavojus, buvo prasiveržimas link vartų. Aišku, dabar tas pavojus irgi nepraėjęs. Sirgėtas Bušmanas prie kamulio, aš kaip minėjau, tai yra du žaidėjai, Regidijus Vaitkūnas ten netoliese, kurie tokias situacijas įvarčiais paversti moka. Bet vėlgi, jeigu Karolis nebūtų padaręs tos pražangos, galbūt viskas ir vėl Rudi Nilsonas. Ko jis ten nematęs, ką jis ten pametė? Eina aiškintis su Slingardu, su kitais žaidėjais. Tas aiškinimas, jis tai tiesus kelias į geltoną, gal net to ir raudoną kortelę. Na, man yra tas Lukienčiukas, jis tikrai neturi tiesioginio ryšio su manimi, bet kaip matėme, Rudi Nilsonas gauna geltoną kortelę, aišku, gauna kortelę ir kartu ten su juo pasistumdęs Hugo Videmontas. 1, 2, 3, 4, 5, 6 geltonos kortelės Kauno Žalgirio sąskaitoje. Viena iš jų. Na, taip, čia 5, viena raudona. Virto! Pavojinga, bet nėra. Rikošetas ir kampinis. Labai svarbios minutės abiem Žalgiriui. Bušmanas. Šį kartą bandė įmušti, Sirgėdas prie kampinio. Kamuolys aukštai baudos aikštelės, Lingardas, Dapkus. Jis rizikuoja, kauniečiai nemažai jų likę prie Vilniaus komandos baudos aikštelės. Čia dar kažkokį baleto šuolį, Pilibaitis iš oro virš vartų. Dainos panašios į pergalės dainas sklinda iš aktyviausių Vilniaus Žalgirio gerbėjo. Čia viena aštresnių progų, kurias turėjo kauniečiai šios dienos rungtynėse. Dar vienas keitimas.
ir keitimas atliekamas Kauno komandos gretose. Jurijus Bušmanas paliek... Deividas Šešplaukis. Devynioliktasis numeris aikštėje. Na, aišku, čia. Keitimo prasmė ir esmė visiškai aiški. Nereikia nieko gudraus jau galvoti. Liko žaisti apie 10 minučių. Čia, da, aišku, kova, dvikova, kurioje neteisų sutelė. Turbūt išsiūs dabar Nemanja Liubisadlivičių už aikštės ribų. Kojos traukimas. Na, galbūt, bet čia vėlgi mažos futbolo gudrybės šitoje vietoje irgi gali būti. Taip kontaktas buvo, taip Filipas Otelė prasižengė. Kita vertus, kuomet pirmauji 1-0, kuomet lieka ne tiek ir daug laiko, tą tokią mažą pauzę pasidaryti irgi nėra bloga. Aš net nebijoju, kad jokio keitimo nebus. Lygis Avliuičius galės tęsti rungtynes. O kamuolys pas Donaną Slingartą. 84 minutė, 0-1. Tas nelaimingas Kauno komandai epizodas pirmame kelnie taip ir lieka kol kas pasibaigęs. O čia dar proga kortelėm. Geltoną kortelį Vaitkūnui. Ir dabar bus geltona kortelė 10 numeriui Vidaliui. Tikrai taip. Žiūri. Irgi neblogas teatrinis pasiruošimas. Gal Stanisavskio mokykla, nežinau, bet nustebęs žiūri. O taip šiek tiek žiniuosi savo startinio protokolo grafuose tam tikrus dalykus. Tai Kauno Žalgirio startinė sudėtėje jau greit neliks žaidėjų, kurie nebus gavę geltonos ar tai raudonos kortelį. Perdamas į baudos aikštelę. Ir kas? 11 metrų baudinys? Ar baudos smūgis? Be abejo, užfiksuota pražanga ir tai yra... Ir žiūrim, kas, ką nusprendžia Manfredas Lukjančiukas. Ne 11 metrų, bet baudos smūgis ant pačios... Baudos aikštelės linijos žiūrim ir ko gero, kad taip, įskrito tai į baudos aikštelę, bet viskas pražangos, sakykime, pradžia, jeigu taip galima pavadinti, buvo dar už baudos aikštelės ribų. Jo, čia kontaktas pirmas, taip, jau skrydis į baudos aikštelę. Na, įtampa vis tik kyla, nors kauniečiai, priminsiu, jau žaidžia mažumoje 10 žaidėjų prieš 11, tačiau tokiais atvejais, kaip sakoma, atsiranda ir daugiau jėgų. Gratas Sirgėdas prie kamulio. Šį kartą jis bandys. Situacija labai pavojinga. Ir žiūrime, ką pavyks išspausti kauniečiams. Sirgėdas į sienelę, toliau jo blokuojamas kamuolys. Ir ataka tiesa tiesiama, bet jau netrodo tokia pavojinga kampinis. ...86 minutė. Neramus metas Vilniaus komandai ir jos gerbėjams. Žalgirį Vilniaus pakilk į koją. Žalgiriečiai ir taip kovoja. Linas Pilibaitis. Vėl buvo netoli tikslo. Na, čia nieko jis nekaltas, situacija buvo labai sudėtinga, matote, iš kokios padėties smogiavo Linas, o čia matote tą neoficialią VIP tribūną, juokauju. Vėlgi, stadiono specifika leidžia tokius dalykus.
dalykus, leidžia žiūrėti žmonėm, tai gal ir nėra labai blogai. Čia jau daug riksmo, vėl susidūrimas su Rudi Nilsenu, bet teisėjas leidžia žaisti toliau ir Kauno žalgiriečiai atakuoja. O Tele perdimas Šešplauk. Ne, čia netikslu. Ne, Martinas Berkovicas. O dabar jau Marko Karamarko. Matome vaizdus. Užsėmęs už galvos. Aišku, žiūrim dabar epizodą. Rudi Nilsenas Karamarko. Na, Rudi Nilsenas, kai šoka į tokias dvikovas alkūnės, jis laiko pakankamai aukštai, o kartais jų ir nenuvaldo. Gal čia ir ne tas epizodas, bet jau manau, kad teisėjai, kurie teisėjauja, irgi yra atkreipę jau į tą dėmesį. Reiktų tą siminti ir pačiam Rudi Nilsenui. Karamarko vėlgi tą epizodą priskirčiau taip pat prie futbolo gudrybių. Palydimas už aikštės ribų. Vėlgi, kalbėdamas apie tuos teatrališkus veiksmus, tai neišskiriu, kad būtinai tik Žalgirio žaidėjai tą daro. Aš net nebejoju, kad jeigu būtų rezultatas į kitą pusę pirmautų, Kauno Žalgiris panašių momentų būtų ir iš tų žaidėjų pusės. Čia futbolas, čia visi elgiasi panašiai. Rimvydas Sadauskas, matome, priverstas stebėti. Na, palikęs jis jau ten techninę zoną ir jau čia raudona kortelė, dar viena. Ši čia tai tikrai nežinau už ką ir turbūt nei aš nemačiau, nei kiti. Vorobjovas. Šiaip Modestas Vorobjovas nėra irgi iš tų švelniųjų žaidėjų, bet čia ko gero buvo ne už, nu aš taip galvoju, kad ne už kažkokius veiksmus, o už kalbas. Ir galų gale prisimenat, jeigu prisimenat tą pokalbį tarp Lukienčiuko ir tarp teisėjo Manfredo Lukienčiuko ir Modesto Vorobjovo, kuris dar vyko pirmame kelnie. Ten žodinis įspėjimas ir galbūt tai yra ir toks savotiškas tesinys to pokalbio, tiksliau atomas, raudona kortelė, sudėtis išsilygino, bet laiko Kauno Žalgiriui išgelbėti padėtį lieka vis mažiau, jau 90 minutė, netrukus bus parodyta, kiek laiko bus pridėta, aišku, jo bus pridėta, vien tie sustojimai, pauzės į kelnie, o Modestas Vorobjovas jau gali, galbūt kartu su Rimvydu Sadausku pabaigs stebėti rungtynes čia jau nuo praktiškai atsarginį, nuo rubinių zonos, taip pavadinsime šią vietą Kauno Žalgirio futbolo akademijos stadione. Šilkaitis. Rudi Nilsenas. Vėl kamuolys pas Šilkaitį. Sirgidas. 6 minutės pridėtos iki prie pagrindinio rungtynių laiko, nemažiau 6. Gali dar būti ir daugiau. Kauno Žalgirio ataka, Sirgėdas į ranką signalizuoja, bet teisėjas nestabdo žaidimo. Ir perdamas į kairę kraštą, Šešplaukis, bus perdavimas. O, pavojinga. Išmuša žalgiriečiai kamuolį. Dar vienas. Ne, čia jau į apsauginį vartų tinklą. Žiūrim, čia buvo pavojingas perdėmas, bet patalkino epizode vartininkui gynės. Būtent 26-asis numeris, Nemanja Liubisavilvičius, beje, šio žaidėjo žaidimas šiandien palieka tikrai neblogą įspūdį. Yra gan tvirtas, kaip ir sakiau, Vorobjovas su Sadausku. Dabar gali pasidalinti įspūdžiais. Tokia savotiška tribūnėlė, na ledo rytulį būna tas solelis, kur atsiduria žaidėjai laikinai pašalinami iš rungtynių. Tai futbolė, aišku, to laikino pašalinimo nėra, tų 2 ar 5 minučių, baudos minučių. Bet visai matau, kad ten atmosfera toj vietoje, kur yra Sadauskas,
Kalinauskas ir Vorobjovas gan draugiška. Pasidalina matyt įspūdžiais ir apie rungtynes, ir be abejo apie šių rungtynių teisėjimą. Na, bet vėl, aikštėje viskas yra kitaip. Po rungtynių šalia aikštės net nebijoju, kad futbolininkai bijau komandų bendrauja normaliai. Bet, kaip sakoma, aikštėje draugų nėra, jeigu žaidi priešingose komandos. Rudy Nilsonas. Laiko kamuolį kauniečiai. Na, bet kai kurie žaidimo aspektai kartais man ir keisti būna. Dar viena geltona kortelė. Daug perdamų skersai aikštės, vienas kitam, jie tikslus, bet jie neaštrus. O dabar ne perdamus skaičiuoti reiktų, o bandyti kažką sukurti ir išsigelbėti. Karolis Uzela. Jis, priminsiu, jau gavo geltoną kortelę. Buvo gavęs antrąjį, reikštų irgi raudoną. Taip, čia epizodas, iš kurio buvo parodytas įspėjimas. Ir visas dabar dėmesys Vilniaus Žalgirio baudos aikštelėje. Gratos ir Gėdo perdavimas, daug dvikovos Lingardas. Lingardas turbūt nedarys tokios klaidos, kaip padarė jo kolega iš Kauno Žalgirio pirmo kėlinio pabaigoje. Šilkaitės. Rudy Nilsonas. Daug dabar jau į priekį, man atrodo, ten ir Dapkus nubėgęs. Na taip, reikia Vabank jau žaisti. Vaitkūnas, Sirgėdas, link tolimai baudos aikštelės kraštą, ne visai tiksliai. Visi dabar žaidėjai Vilniečių aikštės pusėje, išskyrus, aišku, Deividą Mikelionį. Bet jeigu būtų dar ir koks kampinis paskutinė minutė, nebijo ir kad ir Deividas pasirodytų prie jos smūgis Martinas Berkovic. Užtikrintai gaudo kamuolį. Dar kartą atakavo Linas Pilipaitis. Na ir tai savotiškas, nežinau kaip pavadinti, ženklas, bet po to, kai Linas Pilipaitis žengė į aikštę, jis turbūt vienas sukūrė daugiau pavojingų momentų, na bent atsidūrė tų smaigalė tų momentų ir atliko smūgių, negu kiti komandos draugai turbūt kartu sudėjus. Nežinau, ar tai būtų buvę, jeigu Linas būtų aikštė nuo pirmų minučių, bet kad antrajame kelnė jo pasirodymas aikštė pagyvino situaciją, tai faktas. Rudy Nilsonas. Davidas. Peršys Lingardas, Vaitkūnas. Tolimas perdavimas. Ten įsirėžė į varžovą Rudy Nilsonas. Na, vėl bereikalingos ten diskusijos. Prasižengiai, gali, nu, turėtum grįžti atgal. Aišku, čia dabar korteliniai nekvėpėjo, bet vėlgi tas įprotis visur ieškoti teisybės. Ką čia beieškosi? Ryški pražanga. Pirmas kamuolį pasiekė Vilniaus komandos gynėjas, o po to jau Rudy Nilsonas į jį įsirėžė. Jau kai kurie žiūrovai palieka stadioną. Vėlgi liko žaisti minutę, turbūt gal ir mažiau. Kamščių šiuo metu Kaune nėra, nu, bet kaip pažaidėjus būna tokie įpročiai, gal pavadinčiau nelabai gerai, tai paskui kai kuriuos žiūrovus irgi. Ir Martinas Berkovicas gauna dar geltoną kortelę už laiko tempimą, bet tai jau turbūt nėra labai svarbu vilniečiams. Kamuolys bus išmuštas ir atrodo, kad tai jau yra, jau tiksi paskutinės susitikimo sekundės. Jau 6 minutės praėjo, bet kaip ir sakiau, čia mažiausiai 6 yra skiriamos tokiais atvejais, po to dar būna ir daugiau. Ir nežinau, ar Kauno Žalgiris dar sugebės suregsti kažką panašaus į paskutinę ataką.
Aišku, dabar čia kelias turėtų būti vienas, ilgas perdavimas link baudos aikštelės. Šansų, kad pasiseks nedaug, bet visgi. Pražanga dar fiksuojama Dapkui. Teisės vis dažniau žvilgtelį į laikrodį. Matom na aikštėje pasirodžius ir Gustą Jarusevičių. Ir tai yra viskas. Tai yra paskutinis šios dienos rungtynių teisėjo švilpukas. Manfredas Lukienčiukas skelbė nelengvą, tačiau vis tik tai sakyčiau pelnytą Vilniaus Žalgirio pergalę. Aišku, gal įvartis ir nebuvo labai logiškas, bet kuo kalti Vilniaus žalgiriečiai, jeigu jam žaidėjai varžovų atiduoda kamuolius tokiose situacijose. Vilniaus Žalgiris atsikelia po nesėkmės, pakyla galima sakyti po nesėkmės antrajame ture, pelno 3 taškus Kaune, antroji pergalė čempionate ir bent šiuo metu susilygina su Sūduva, 6 taškai vilniečių sąskaitoje. Kauno Žalgiris tuo tarpu po tokio griausmingo ir gražaus starto taip ir lieka su 3 taškais. Po karantino pertraukos Kauno Žalgiris taškų dar nepelnė. Matote rungtynių statistiką, kaip ir aktyviau atrodytus žaidė Kauno Žalgiris, bet atkreipčiau dėmesį į statistikos grafą smūgį į vartų plotą, ten ryški jau yra Vilniaus komandos pergalė. Paskutiniai kadrai šiandieną iš Kauno futbolo akademijos stadiono. Matome nusiminusį Roką Garastą. Rungtynės jums komentavo Naglis Miknevičius. Sveikinimai vilniečiams, užuojata kauniečiams, bet šiandien Vilniaus Žalgiris buvo stipresnis. Naujasis Toyota CHR savaime įsikraunantis hibridas. Iki 50% važiavimo vykite vien elektros režimu. Tikrai nepaprastas naujasis Toyota CHR. Kaina nuo 23,500 eurų. Susipažinkite su RAV4 Luxury specialiu pasiūlymu, kurio kaina nuo 24,500 eurų. Jau dabar kiekvienas iš jūsų galite tapti svarbia Kauno Žalgirio komandos dalimi. Paskirkite dalį nuo sumokėto gyventojų pajamų mokesčio Žalgirio futbolo ir krepšinio klubams, nes jūsų palaikymas tiesiausias kelias ateities pergalėms. Daugiau informacijos žalgiris.lt. Top Sport. Top Sport.
Žemės pagimdyta. Amžių stiprybė pripildyta. Žalia giria. Gyvybė iš Lietuvos gelmių.